Daugelis žiūrovų dabar, kurie žiūri šitą podcastą, galvojo, apie ką tu čia kalbė, apie kokias mantras, apie kokias meditacijas, ką gali tiesiog atsisėsti ir žiūrėti į nieką valandų valandas. Jo. Kada atsitiko taip, kad tai yra tiesiog kažkokia egzotika, iš kažkokių tarsi kažkokių filmų, magija ir nesąmonė? Realiai, netgi kai pasikeiti pats, toks jausmas, kad kitų dalykų nebelieka, tų negatyvų ir taip toliau. Žmonės visiškai kitis savim pradeda bendraudžinai. Ir iš tiesų, jeigu kažkokie žmonės pas atsiranda aukštesnės kokybės, žinai, tavo gyvenime, tai aš kažkas tave keičiasi, žinai, tai kažkas manyje keičiasi. Darai video, rodai save, tai kažką teigiamą daug. Kokie prasmė, ten, žinai, lieti kažkokį tai negatyvą, dar kažką. Jo ir jo taip yra. Taip. Paskui taip, tavo peržiūrų bus po kol kas tikėtina daug mažiau negu to, kuris ten parodys savo papu, žinai, ar ten dar kažką padarys, arba iškeiks valdžia, žinai. Kiekvienas turi pagauti savo baimę, žinai, pastebėti, kas vyksta. Ir ją galima sutvarkyti. Kartais darant, o kartais viduje. Tiesiog viduje. Nu, pavyzdžiui, bijau vorų. Nors aš nebijau, bet pavyzdžiui. Tai ką daryt, paliest geriau? Sveiki, draugai, pristatau jums šiandienos podcastą. Kaip vis ta, pirmadienis, reiškia, naujas podcastas mūsų kanale. Beje, nepamirškite užsiprenumeruoti kanalo, kad nepamiršt. Kad nepražiopsoti ne vieno podcasto. Šiandien svečias yra Saulius Bagdonas. Turbūt daugelis iš jų esat girdėję apie Saulių. Aš apie jį sužinojau, man vienas bičas parašė, sako, būtinai pasikviesk Saulių Bagdoną pas save į podcastą, nes jisai yra pozityviausias žmogus, kurį tikrai aš esu sutikęs savo gyvenime. Taigi, draugai, pasimėgaukit šitos podcasto. Jisai yra gan trumpas, nes Saulius atėjo ir pasakė, vadinamai pas mane yra maždaug valanda. Tai jeigu galim, reikėtų įsispausti būtent į tokius rėmus. Tačiau šitas podcastas yra gan trumpas, bet iš tikrųjų labai labai geras ir labai pozityvus. Papasakosi iš pačių, aš visiems pasakoju savo svečiams, iš kur sužinojau apie tave. Gerai. Pirmą kartą, tu žiūrėjai mano čatą, mūsų čatą prieš tai, kai aš tau vakar parašiau. Kažką ten tu rašinėjai, aš žiūrėjau, bet aš jo neskaičiau. Mes buvom su Mažvydu Šimkum vienam renginį, jo. Sako, aš su Donatu Kontakevičiumi, su Sauliu Bagdonu draugai, nu, pažįstame kažkas. Ten, jo, ten tuo metu patiniai buvom. Jo. Sako, kas tokie? Nu, tas ir tas. Nu, okei, okay, aš vis tokį man pasako kažkokį tai tokį normalų kontaktą, aš iš karto Facebook'e surandu, at friend ir viskas. Po to... Aišku, kuo galiu būti naudingas, jo. Faktas. Ja. O po to, žinai, sėdžiu, galvoju, reikia įrašyti podcastą, neturiu, žinai, svečio, galvoju, bandau iš karto pasižiūrėti per savo draugus, žinai, recently added. Reiškias, pasižiūriu, ką pridėjau, ko nepažįstu. O, žiūriu, Saulius. Parašau to, žiūriu, opa, žinai, mes jau susirašinėjom. O prieš tai man dar vienas rašė, dviesi man atrodo rašė, sako, pasikvies būtinai Saulių, nes jisai, vienas parašė iš vis labai įdomi. Pasikvies Saulių Bagdoną, tai pozityviausias žmogus, kurį esi susitikęs gyvenime. Ja. Papasako, kur jisai galėjo tave sutikti. Aš nepamenu, kas tai buvo, bet kokius renginius tu vedi ir... Mes visi parašinėjom, ne? Jo. Ir kodėl galėjo taip žmogus pasakyti apie tave? Iš tikrųjų, pozityvumas atsirado mano gyvenime ne iš karto. Pirmas dalykas, aš galvoju, visi žmonės, visi lektoriai, kurie kalba, pavyzdžiui, apie pinigus, pradžioje jam buvo visiška dobė. Čia 100%. Tas pats ir man, aš dabar čia pozityvumas, taip toliau, čia pradėjau straipsnius rašyti visą kitą, visiškai buvo visiška dobė. O tai prasidėjo nuo paauglystės. Ir aš tą pozityvumą pradėjau po biškį krauti. Pradėjau nuo labai paprastų dalykų, nuo knygų. Tiesiog pilna visų tų sėkmės psichologijos knygų skaičiau, beveik neskaičiau visiškai jokių. Ten romanų, ten ir taip toliau, vien ant to, tiesiog net atrodo, kad mano kalba tapo tokia, žinai, buitinė labai. Nušlifuota. Nu, bet ar buitinė, ta prasme, o tokia, žinai, jinai nevaizdinga. Ir aš vedžiau kitą variantą užsiėmimus, beveik 5 metus, moksleiviam, po pamokų ateidavo ir ten mes paskatas skaitydavom jiems, žinai. Tai ten irgi belie kiek žmonės gaudo iš mūsų to pozityvo, įkvėpimo. Palauk, kaip jūs sugalvojate tą daryti, kodėl pas jūs ėjo žmonės? Kitas variantas, tai ne aš sugalvoju, aš tiesiog prisijungiu. Kitas variantas čia pavadinimas? Taip, VVV kitas variantas, dar dabar veikianti organizacija, savanoriška organizacija. Tiesiog buvo nuostabus ir dar dabar yra vadovas Tomas Kulinskas, kuris tai sukūrė, kuris pamatė, kad vien švietimo mūsų to, ką visi sutiksime ir tu sutiksi turbūt, ne, matematikos, ten, vienas visų šitų reikalų nereikia, geriau va, duotų žmonėms supratimo apie sportą, apie meną, apie kaip auginti vaikus, kaip santykius turėti su kitais žmonėm, kaip su savo antra pusė turėti santykius, kaip emocijas valdyti, kaip savo finansus valdyti, žinai, ir taip toliau.
Bet tai įsidėmė, kad tu pradėjai kalbėti, nes mane kelis kartus jau stabdė ir komentarius rašė, tu vis kalbi, kad mokykla yra, žinai, blogai. Dabar aš specialiai tyliu, netgi tu pradėjai apie tai kalbėti, taip kad... Čia aš tavęs spinduliuoju. Aš nesakau, kad mokykla yra blogai. Kažką jinai visai gero duoda. Bet visi, vat, dabar Ilja Laurisas, kur kalbėjo per konferenciją, sako, nepykite, netgi šiuolaikiniai universitetai jau žmogaus nebeparuoš taip, kas iš tikrųjų čia vyksta. Ta prasme, kaip keičiasi pasaulis, žinai. Tai va šitoje vietoje va, tas ir vyko. Tas pozityvumas mano, žinai, moksleiviam buvo labai didelis duotas. Dabar mes sukūrėm atras pašaukimo.lt, nu, kur čia yra parašyta, žinai. Tai nu, ten irgi davėm, pusantrų metų realiai, kalėm, dabar tokia pauzė. Gal biškį išsisėmėm, aš galvoju, arba tiesiog reikia kažką permąstyti, žinai, gal jau kam reikėjo pamatyti, žinai, va, kaip atrasti savo mylimą veiklą. Nu, mes tą žinutę transliavom. Plius pilną video, visokių mes ten irgi pridėdavom, žinai, tokių pozityvų, būtent tada, kai jautėm, žinai. Dabar dirbu projekte Atras save, labai juokingai skamba darbo biržai, žinai. Dirbu su žmonėm, kurie pradžioje būna nemotyvuoti, visiškai ateina, nesupranta, kuo ten ateina. Ir ten, vat, kaip žmogus įsivaizduoja, kad ateina toks statybininkas, žinai, sako, pirmą kartą atėjo, sako, žinau, pirmadienį manęs nebus, nes aš turėsiu reikalų, žinai, aš jaučiu, kad meluoju, žinai. Po užsiėmimo, sako, žinai, viską darysiu, kad ateičiau pirmadienį. Tai va čia man tada irgi būna, fuk, žinai, aš jam kažką tokį kroviu, gal kažkokį bloką nuėmiau ir taip toliau. Dabar iš kur tas pozityvumas, iš kur tas noras padėti? Gal tai pašaukimas, aš nežinau. Būti tarsi mokytojo, ne mokyt. Net ne mokytojo, žinau, ką. Dabar aš kas laukiu mokyti savo, save patį mokyti. Aš pats tikrai einu pas žmonės, vat, ir galų galia pasakyti žmonės kaip tu, kurie kitus įkvėpia, žinai. Aš einu ir klausiu, ką man daryti, kad aš dar geriau gyvenčiau, žinai. Nes, nu, dabar čia ribų nėra visiškai, žinai. Bet žinai, Saulio, aš kaip visada sakau, kad man atrodo, nu dabar man beveik 30 ir aš sakau, blem, vat kada aš buvau 25 bent jau, aš taip. Tada galvoju, kad čia yra gyvenimas, koks aš buvau dabar kvailys. Bet dabar aš sėdžiu galvoju, o dabar žinau, po 5 metų skaisiu, koks aš buvau kvailys būdamas 30. Taip. Tai aš manau, kad čia, žinai, gyveni ir mokais ir kiekvienais taip. Metais vis kažką atrandi. Ir jeigu aš, pavyzdžiui, netgi pasodinčiau save, bet praeitų metų, nu, prieš 12, galbūt šiek tiek daugiau, prieš 14-15 mėnesių, taip. Aš net pažinčiau, žinau, aš pradėjau pasižiūrėti bent jau savo video arba savo postus praeitų metų, kitas taip, žmogus. Taip. Turbūt ir draugai pasigėdė. Nėra draugų, žinai. Čia ne tai, kas skaudytima, bet tiesiog jų nėra. Galbūt laiko jiems neužtenka. Yra geri pažįstami, yra tiesiog pažįstami žmonės, bet draugų nu nėra. Aš nežinau, kodėl, žinai. Galbūt jiems tiesiog laiko neužtenka, galbūt to noro nėra. Tai. Nesu apsidegęs labai su draugais, kad ten, žinai, kažkas labai išduotų, bet ot kokio draugo kaip brolio, yra vienas su jais, žinai, Anglijoje, bet mes labai išsiskyrėm. Dabar mes abu buvom užsidegę, sakėm, darysim tą, bet jisai išvažiavo Angliją ir jisai kita linkme pasuko. Šeima susikūrė gan greičiau, sakykim, šiek tiek vaiką dabar turi, viskas su jaukiai. Bet jisai tą paprastą labiau gyvenimą susikoncentravo. Manęs tas, žinai, labai netenkina, man vis kažkokio tai reikia. Ką čia mes tipo nepaprastai gyvenam? Nu taip, bet man tokio chaoso, žinai, reikia. Nesamdomas darbas, kažkur, kad nespėčiau. Taip. O tas adrenalinas, tas veža, žinai. Neturi, žinai, už ką ten kažką susimokėti reikia, žinai, surandi, tada gerai, jo. Žinai, apie draugus labai įdomus dalykas, gal kol mes dar jauni visiškai būna ten iki mokyklos, žinai, tai atrodo draugai yra viskas, žinai, čia pažįstami tavo, aišku, ten daugas paink, ten geriam, visą kitą, žinai, dabar nevartoju kartu, jeigu gali. Tai tiesiog man buvo tas laikas, kad atrodo viskas ten yra, ne, po kurio laiko iš atsinu, kai aš mečiau alkoholį visiškai varto, žinai, ten draugai, nu, natūraliai, taip. Karita. Toliau, pradėjau pilnai domėtis nesėkmės psichologiją, tai toliau dar kažkas nukrito, šeima susikūrė, dar nukrito, ypač kai atsirado vaikai, žinai. Ir pradžioje toks, nu, bliam, o kaip čia, kažkas blogai, žinai, čia, kaip čia tai vyksta, atrodo, tiek turėjau būrį, žinai, taip visiškai mažėja, žinai. Ir viskas yra normaliai, viena pažįstama dabar, nes jie pasakė, sako, aš neturiu draugų, yra tiesiog žmonės, kurie ateina ir išeina. Taip. Kurie pamoko kažką, žinai, kurie tau kažką pasakė, gerą žinutę davė gyvenime, išsisėmė, tu jiems ką nebėdot, viskas. Ir ant tiek suvokimas lengvesnis tampa, kad tai paleidi visiškai tą žmogų, nebeprisiriši prie nieko. Gerai pasakytas, išsisėmė tarsi, jo, kažką duodi, kažką pasiėmė. Tu davėjai, tu davė, nebesusikalbat viskas, jo. Ir tai yra taip nuostabu, žinai, atėjai, žinai, kaip čia susirinkom, pabuvom, žinai. Apsikeitėt informaciją, patirtim kontaktais ir viskas. Nėra bendrumo, keičiasi nuomonės, vienas, pavyzdžiui, ten, žinai, rūko, žinai, ten kažką, ten, žinai, o tu nerūkai, žinai, nu ir tau nebeįdomu sukalbėjai, žinai. Vienas alkoholį vartoja, tu nevartoja, jau tau gal kažkas nebe tai. Kitas tėlį, kad žiūri, tu nežiūri, nu ir kažkas nebesusišnipa, žinai. Nu jo. Ne dėl to, kad blogas žmogus, bet nebesusišnipa.
Žinok, aš paskutiniu metu pastebėjau, kad aš nesusišneku, dėl to, kad tiesiog nėra apie ką kalbėti, nėra tų bendrų sąlyčio taškų su artimais, su tėvais, žinai, susitinki ir tarsi, nu papasakok, pradė pasakoti jiems neįdomu. Jie pradeda pasakoti, nu visiškai neįdomu, žinai, pažiūrėti, aktualijas pasaulio aptarinėjai, nu man visiškai tas neįdomu, žinai, kas ten kur vyksta, manęs tai neliečia, žinau, kad ten propaganda, kad ten netiesa, o jie aklai, žinai, tai otiki. Ir taip... Ir tai aišku veikia. Veikia. Tas mūkdo. Nes, tas taip, tai nėra apie ką kalbėti. Taip. Bet aišku, aš turėtų apie tą negatyvę informaciją, žiūrėti mums kaip pozityvus, taip toliau, ne? Jinai man irgi veikia. Aš atsinu, kai ten, pavyzdžiui, buvo tai įvykiai, žinai, kaip pradėjo ten, va, čia už 700 km Ukrainai, ten taip toliau, ten Maidanas, ten, taip. Ir čia taip visur mūsų, tu su toj rusai pulti, žinai, ir taip, oba, bet kaip jėga, kiek aš išgyvenau visokių reikalų savo vidėje, žinai, prisirišimų, šeima, ten, karjera, visa kita, daug ten tokių ir apatijų atsirado, žinai, tuo metu, žinai, blemo, kaip čia buvo, žinai. Ir taip galvoju, po to susitaikiau, žinai. Nu, va, taip kažkaip, va, viskas, okay, šiandien gyvenam. Šiandien mėgojame, žinai, nu daug tokių minčių ateina, plius reikia priimti. Aš pažiūrėjau savo tėvus labai prastai, nu, nepamokiu, bet nu, pripratinu. Ateinu, tai aš galiu leisti savo išjungtėlį, žinai, jeigu ten žiūri, kas man nepatinka, žinai. Nu, jau supranta dalyką, žinai, puikiai. Ir jau priima tą visą momentą, netgi patys būna, ateinu, kad jis patys išjungia, žinai, nes aš nežiūriu, žinai. Ne? Tai čia sako kaip fonas, bet tas fonas veikia žiauriai. Tu sėdi ir ten viskas eina į pasąmonę. Nužudė, susprogdino, išprievartavo. Tu jeigu būsi ant tiek krūtas, žinai, čia aukščiausias minties valdymo, ten pasąmonės, pecas, ten guru, ko mes nematom visos energijos, ne, tai tada gal neveiks. Veikia. Dėl to aš mečiau subekus, dėl to aš netgi tos smurtinius filmus, kartais iš kur prisipažįstu, pažiūri kokią nors, ten, tipo, ten, žiūrėjau, ten, John Wickas, ten, tipo, kur kalasi, žinai, nu įdomu buvo pažiūrėti. Bet jeigu pažiūrėsiu... Bet iš techninės pusės turbūt, ne, no, triukai... Toks, tipo, aš kietas, žinai, aš mačiau, galvo, ko aš ieškau tam mikrovą, visi krūtas. Jis yra be baimės, žinai, va, nu tą savybę kažkokią tokią pamatai. Bet tu vat, realiai pagalvok, dabar tai būtų ateina, čia tu čia, nu, yra tokių žmonių, žinai, bet koks čia grožis, žinai. Tarsi, ką moko tai mūsų vaikus, mane, žinai, ir visą kitą, kaip tai veikia. Jokios žinutės tam nenuneša, jokios naudos tam. Jo, nebent to pasisinau, vat, jis yra kietas, žinai, jis turi ten super ten pinigų, žinai, daug super to, žinai, wow. Ne. Kortelį neišvaliai, arba duok, aš galėtų išvalysiu. Vis noriu paleidžiai. Nu, geriausias suvokimas, suvokti, kad tai, kad tu dabar, va, kai tu sakėjai, žinai, kuo tu tiki, po kurio laiko tai bus nebetiesa, žinai. Bet dėl ko, žinai, dėl to, kad tu kažkokios kitos informacijos gausi, dėl to, kad kažkas tai paneigs, dėl to, kad kažkas pakeis tavo mąstyseną? Nu, pakalbėsim. Kai bus on, sakyk. Tai čia on jau, senai. Mes galim, žinai, vat, apie, galvoju apie pozityvumą pakalbėti, žinai, vat, kas iš vis tai yra, kam tu reikia. Ir čia labai daug ką galima šnekėti, žinai, aš galvoju, atėjo vienas žmogus, jis mano tos mokymus atras save su realiai rožiniais akiniais. Vat, kaip pas tave šitas vat rabuteliukas, žinai, tas rožiniai akiniai. Sakau, va, čia yra geras reikalas, tu užsimeti rožinius akinius ant savo gyvenimo, žinai, jam su ta intencija ir padovanoja. Ir iš tikrųjų, žinai, pasakos... Ai, taip, palaisi, su fiziniais akiniais. Taip, su tikrai. Supratau. Su tikrais rožiniais akiniais atėjo, supranti. Ir iš esmės, kai aš galvoju, ką gal ir tu darai, ir aš darau, žinai, mes realiai tu sakinius ir užsimetam, žinai. Ir mes turim patys pasirinkimą, kokius filtrus dėti. Vieni užsideda juodus akinius ir mato viską čia juodai, žinai, kiti ten kažkokį iškreiptą vaizdą mato, sumažintą arba tokį, žinai, ir taip toliau. Nu, ale rožiniai, bet man toks jausmas, koks esi pats, toks yra tavo pasaulis. Bet realiai, jeigu sakai pritraukia, ten kažkas net tave nervuoja, dar, tai yra dar tavyje, žinai. Tave atidirgina, tai yra. Realiai, netgi kai pasikeiti pats, toks jausmas, kad kitų dalykų nebelieka, ten tų negatyvų ir taip toliau. Žmonės visiškai kiti savim pradeda bendrauti, žinai. Ir iš tiesų, jeigu kažkokie žmonės pas tave atsiranda aukštesnės kokybės, žinai, tavo gyvenime, tai aišku, kažkas tave keičiasi, žinai, tai kažkas manyje keičiasi. Ir va tie rožiniai akiniai, žinai, čia perkeltine prasme, žinai. Kodėl aš turėčiau tikėti, kad viskas yra blogai? Ne? Taip aš matau, kas vyksta, žinai. Pasaulis iš kur yra papūjęs gerai. Nu. Smarkiai, normaliai. Taip. Ta prasme, nu daug ko. Bet tu išėk į gamtą, išėk į mišką, žinai, pasižiūrėk, kaip ten harmoninga. Voverės ten, žinai, ten savo riešus, ten, žinai, gaudo ir taip toliau geniai ir taip paukščiai, žinai. Nes sakau, kaifas, ten visiška harmonija, žinai. Iš tikrųjų ir mes esam toje harmonijoje. Aš manau, kad nu, netgi kiekvienas iš mūsų galėtų būti toksai, žinai. Nu, mes turėtumėm būti tam toje harmonijoje. Taip toliau, žinai. Bet tu visiško ego, žinai, bet tu didelių norų kažkokių, žinai. Mes kiekvienas galėtume to būti. Ir manau, kad visų mūsų žinutė tokia turėtų būti visų lektorių, žinai, visų žmonių, netgi tie, kurie netgi neįeina į ten tos laivos ir podcastus, žinai.
kad tiesiog pabiškį padaryti pasaulį geresnių, žinai. Nuo savęs pradedant, žinai, save pabiškį taip, žinai, traukiant, plečiant, žinai, va taip kaip reikia. Ir pradėk nuo savęs, nuo savo šeimos, žinai, kaip Ignas Bukėjus sako, žinai, nuo savęs, nuo savo šeimos, žinai, nuo savo giminių, tarkyk su savo sesėm, broliai santykių, žinai. Tada pabiškį eik toliau. Ir viskas čia pasikeis, žinai, įsivaizduok, kas čia vyktų, žinai. Taip, kitas numetė šiukšlę, mes pakeliam, žinai. Ne, mes tikim, kad, vat, žinai, vat, nu, jau ir pakėliau tos mašėlius, nors kažkas ką tik numetė, žinai. Nu, bet mes taip pabiškį tą pozityvą ir darom, žinai, išsimėdom du sakinius, kad viskas normaliai, žinai. Iki galo, kad viskas normaliai. Žinai, daugelis galbūt į pasaulyje ateina ne tai, kad padaryti gerą, bet galvoju, kaip čia padaryti, net, galbūt nepadaryti blogą, bet kad nieko nepadaryti. Jie net nesusimasto, kad iš tikrųjų mes atėjom, kad padaryti geriau, nu, progresuojam, dar, kad būtų geriau. Aš jau net nekalbu apie tai, kas negatyvą kažkokį tai atneša ir pastovi pilą tą negatyvą, žinai, bet kokia forma. Savo bendravimų būdų, no. savo energiją, savo video įvairiais, nu, kažkaip save rodo, žinai, negatyviai. Tai aš jau nekalbu apie negatyvą. Netgi pusiausvyra nėra tinkama, reikia į priekį, viskas į pozityvą, į teigiamą, teigiamą, kažkokį tai žinutę, darai video, rodai savo, tai kažką teigiamą daug, kokie prasmė ten, žinai, lieti kažkokį tai negatyvą, dar kažką, jo ir jo taip yra. Taip, paskui taip, tavo peržiūrų bus kol kas tikėtina daug mažiau negu to, kuris ten parodys savo papu, žinai, ar ten dar kažką padarys, arba iškeiks valdžia, žinai. Ta prasme, dėl ko visa ta upurvesla ir vyksta, žinai, negatyvos ir taip toliau, nes ten yra žmonės. Tai kažkaip dėmesį labai lengvai patraukia, žinai. Ir aš sakau, jeigu nori būti pozityvesnis, iš tiesų, padaryk informacijos dietą. Jeigu ten realiai skaitai, žiūrėjau, ten kažkas negatyvius laikraščius žinutės, mėnesį sustot ir pažiūrėt, kas vyksta. O gyvenimas vyksta lygiai taip pat, tik absoliučiai. Taip, taip, taip. Jeigu mes turim 100% energijos. 100% energijos, kaip pasakė, 101% parašta glutaminas, ne? 100% ir vienas energijos. Ir tu dalį energijos savo duodi, va, išgirdai kažką apie žinias, tu jautum tavo dėmesį, žinai. Ir po to dar vėl kasi per dieną per darbą, žinai. Ten dar plius nesusirkėjai savo senom emocijomis, tokiom, kas vyko tavo vaikystėje, žinai. Ir mokyklos pilna baimė turi, žinai. Dar ten energija plešiasi, žinai. Kažko bijai, dar. Ir kūrybinė energija be vietos nelieka, iš vis. Ką tu prikursi, jeigu tu visiškai įsitaškime, jokios ramybės neturi, žinai. Tai pirmas dalykas, ką aš atsinu padariau, išgirdęs iš kitų žmonių, atsakyk teliko, žinai. Teliko, aš normaliai, žinai. Tik valgai kažką reikia žiūrėti. Nu, tai aš nesinu, jau 7-8 metus gal nežiūrėjau, žinau. Tai va, nu, ta prasme, kažkas tokio. Aš mačiau tą teliką, žinai, kas ten okei. Bet, nu, ta prasme, aš neturiu teliko, žinai, aš nežiūriu ir visą kitą, žinai. Ir čia pirmas dalykas, jeigu nori šiek tiek tapti pozityvesniu, mesti tai. Arba labai gudriai, žinai, žiūrėti tuos kanalus, kurie iš tikrųjų tau reikalingi ten, žinai. Ten yra daug ir gerų dalykų, iš tikrųjų, ten nereikia malo, žinai. Gamto gali pasižiūrėti, ten travel, žinai, biznes kažkokie ten pokalbiai, žinai, visko ten yra, žinai. Geros televizijos, manau, ten gerų dalykų daro, tas pats internetas, žinai. Tai šitas dalykas. Antras dalykas, o ką tu sakėjai vat, apie gerumo nešimą, praktiką, kuri man labai padėjo, tai dėkingumas. Čia paskutinį, aš vis tiek, kad mane lydėdavo jinai, bet taip, žinai, tai biškiai taip iš tolo, žinai, kas tas dėkingumas, aš niekam nesuvokiu. Dar iki galo turbūt irgi nesuvirškinu. Tiesiog pradėti dėkoti viską, ką turi. Už viską. Netgi tiesiog pasakant žmonėm netgi, ne? Nu čia kitas lygis. Tiesiog, čia sunkesnis. Tai, nu, visi man atrodo normaliai, bet pradėk, dėkot, ačiū vat, už vandenį, žinai. Žiūrėk, tarsi, nu, nerealiai, va, svajok, kur mylėt, dar toks nerealus, nu, žodžiu, padukas, ne. Ačiū už vandenį, mes turim vandens. Jeigu kam teko būti saloje, kokio Australijoje, supranta, kad ten vandens normalus įbėgti neturi, žinai. Mes turim pilną, va, Lietuvoje, po vandenį, tarsi, pelia kiek vandens, žinai. Apsirengęs, švarus, viskas, žinai, čia va, elektra, visą laiką šviečia, žinai. Gatvės ten, žinai, ko tai kokios būtų, jos yra gatvės, žinai. Už viską dėkoti už tai, ko turi, ko neturi. Va, aš, važiuoju, neturiu gatvės, ne, bet galiu naudotis, ne. Neturiu gamtos, bet aš čia galiu, nu, joj būti, žinai. Dėkoti už kiekvieną centą, kurį turi, žinai. Net už skolas, jeigu turi. Net už blogus dalykus, dėkoti už viską, žinai. Ir tą paversti tokiu normaliu, tvarkingu, žinai, va, tą būseną. Ir jeigu tu iš tikrųjų pradedi jausti, reikia tą suvokti, žinai. Nepajautęs negali suvokti, žinai. Ačiū ir tu jauti va tą būseną, va, turi auksinį žiedą, ačiū, žinai. Na, laikrodis nerealus, ačiū. Net už tai, kad tu ko tu net nebevertini. Ir va tada, kai supranti, kiek tu daug turi, nebejauti trūkumo, tai pirmas dalykas. Jeigu normalus norai, tau gali tiesiog jau tvarkingai be trūkumo jį pildyti, žinai. Aš turiu, wow, aš turiu šeimą, turiu sveikatą šiandien, turiu, žinai. Net ir neturiu sveikatą, o ačiū už tą, žinai, kas ten dabar yra, žinai. Žinai, Soliu, turbūt, kas yra sunkiausia, mano manimo, dėkoti už savo patirtas klaidas arba už visas problemas arba bėdas. Galima į tai žiūrėti, žinai, atsitiko bėda, bet galima, sakykime taip, išspręsti tą bėdą, kažkaip išsikapstyti ir po to padėkoti, nes teoriškai... Bet faktas, kad yra labai sunku. Jo. Tuo metu, nes jeigu tu esi rūkę arba apatijai,
Kai mano draugas šiandien kalbėjomis, dėl ko kalbame dar biškį vėl apie draugus, mes čia, aišku, beigosime minčių iki minčių, kas man tai protas irgi veikia, žinai. Sako, jeigu aš nebūčiau pradėjęs medituoti, jis rimta, labai sunkia praktika pasirinko. Qigong vadinasi, žinai, ten kiniečių praktika, ten realiai, arba Shaolino kariai, nu, ten daro tas praktikas, arba ten jau, bet čia jie ėjo ne į muštynės, o į ten tą dvasinę sveikatos tvarkymus. Sako, aš turbūt tokiam dugne būčiau, skolos milžiniškos. Draugai visi nusisukė, giminės nusisukė, žinai, jis tikrai buvo prisidirbęs gerai, žinai. Jis sako, jeigu nebūčiau to padarę, žinai, tai nebūčiau iškilęs visiškai. Ką jis darė, 7 mėnesius išėlės po 4-5 valandas praktikavo tą techniką. Tarusme, maldos, mantros, žinai, stovėsinos, ten atgailavimas ir taip toliau. Sako, pasikeitė viskas, sako, net fiziniam lygmeny pajutau, kaip viskas pasikeitė. Šią akimirką, kokius jis projektas daro, tarptautinio lygio, tai yra kosmosas, žinai. Pinigai. Ta prasme, viskas, nu, va taip, aš ne. Nesmė, kas jis toks, ką jis daro, žinai, bet, nu, viskas vyksta Lietuva ir didelis pasaulis, žinai. Partneriai, žmonės, visi žmonės, kurie buvo, sako, tie negatyvų, žinai, jie tiesiog nuskilo, nes jis pasikeitė, žinai. Ir, žinai, va čia, nu, įspūdingas dalykas, kaip galima pakeisti, žinai. Ir jis dabar, aš sako, aš taip dėkingas tai situacija. Aš taip dėkingas tai situacija, kad tai buvo, nes aš nebūčiau dar pas vartokus. Net moteris susirado, žinai, buvo skirybų, žinai. Klausyk, kaip mes taip Sauliau nusiridom, sakykim, kad daugelis žiūrovų dabar, kurie žiūri šitą podcastą, galvojo, apie ką tu čia kalbė, apie kokias mantras, apie kokias meditacijas, ką gal tiesiog atsisėst ir žiūrėti į nieką valandų valandas, jo. Kada atsitiko taip, kad tai yra tiesiog kažkokia ta egzotika, iš kažkokių, tarsi kažkokių tų filmų, magija ir nesąmonė? Arba tik tai kvailiai tą daro ir taip turiu. Kodėl mes dusiritom iki to? Nu, aš pats taip galvoju prieš keletą dar metų, tikrai sakyčiau. Kas? Ei, kažką, nu... Žiūrėk, gal net kažkada taip atsit, kad vėl tu galvosi kažkito, ne? Bet kiekvienas rengiasi savo kelią. Ne, tikėt. Vieni tiki krepšiniu, kiti tiki politiką, kiti tiki ten dar kažko, žinai. Dabar dėl ko viskas prasidėjo? Visos ten tebūnė meditacijas, taip toliau. Vėlgi tas pats, noras ras ramybė. Blemba, gyveni šitam pasaulyje, žinai. Ir jaučiu, kad kažkas ne taip. Man skauda, man nėra ramu, žinai, man ten yra, nu, daug problemų gyvenime. Nes tarpu savo emocijom, žinai, daug visokių ten, žinau, dirgiklių atsiranda, net laikau, žinai, tiesiog stresas didelis yra. Tai vienas iš būdų, iš tikrųjų net yra moksliškai gerovė, tai čia net nebereikia niekam aiškinti, kad, pavyzdžiui, ta pavadinama kabutėse meditacija, žinai, apie kurią daug mitų yra pridėta. Manau, kad jau jie pabiškai baigė. Nes tai 20 metų jau kaip atvertas visas rodas, žinai, ta prasme, jau daugiau biškai gal, žinai. Tai jau pabiškai, jau čia yra normalu, net tėlikė apie tai kalba, žinai, žymybės apie tai kalba. Čia normaliai, ta prasme, jau yra normaliai. Mokyklai kažkada, manau, atsirastai. Nu, logiškai, kažkaip kaip raminti savo protą, jeigu valdžia leis, ne? Tai, kai nesusitvarkiau su dalyku, aš kažko pradėjau ieškoti, žinai. Ir džiaugiuosi, kad vėl tas pats draugas, kuris, va, apie kurį ką tik kalbėjo, mane nuvedė iš kito keliu, žinai. Pradžiai kažkokia ten keistuoliška sekta, iš tikrųjų papuolėm, žinai. Ten greit išėjom, nes, nu, ten buvo keista, biškai matėsi pinigai, žinai. Tai va, dėl to žmonės tai bijo, kad kažkur ten babkas, dar kažkas. Iš tikrųjų to yra. Tai yra didelis biznis. Kaip nušvisti? Knygų, milijonas parduota, žinai. Ateik pas mane retrytą, 2000 eurų savaitę, viskas okei. Taip, bet tu gauni dar 3 gubai, žinai. Aš pažiūrėjau, Lietuvoje yra puikių emocijų paleidimo sodybų, žinai. Ten kainuoja 4-5 eurų savaitę, žinai. Visada atsipirka, visada daug daugiau pinigų uždirbu, žinai, sumokėsias pinigų, žinai. Pats kaip jaučiuosi, pats kaip tvarkausi, žinai. Ir toliau darbelė kiek yra, kad tvarkytis. Tai meditacija, žinai, man atrodo, kad pabiškai pramuštas dalykas, o pra žmonės. Pavyzdžiui, kaip Japonija, kiekvieną rytą aš kiek mačiau, žinai, visi žmonės sportuoja. Senukai, nesenukai, parkeliuose, tai yra normalu, kaip mums dabar jau pabiškai normalu tampa sėti ant žolės. Ne, jau tampa normalu sėti. Berlyne jau seniausiai įsigulinėjęs ir voliojas ant žolės, ne? Jau pabiškai jau nebegėda, žinai. Ne, tai va, manau, po kurio laiko užsimerkusi žmogų pamačiusi, nu, gatvėje tarsi nebus normaliai, žinai. Ir moksliškai įrodyta, kad tai veikia, nu, smegenis. Smegenis tampa greičiau veikiančios, greičiau su stresu susitvarko, žinai. Tiesiog tu ramiai pabūni. Nieko nereikia, tu užsimerk, nu, viskas. Matai, galbūt daugelis iš šiol galvoja, kad jeigu tu to nematai arba negaliu pačiupinėti, tai to tarsi ir neegzistuoja. Labai materialų tokį pasaulį žiūri. Tarsi mes kaip ir žmogus, kūnas, viskas, va, ką galim čiupinėti ir viskas. Bet kas iš tikrųjų mūsų viduje, niekas nežino, mums pasakė ir viskas. Kur mūsų mintis? Surask kūną vietą, kur mintis? Nu, kur, čia? Galvoj kažkur. Na, aš kur mintis? Taip atrodo, ne? Nu, prapjauk, nėra minčių. Gali išimtos smegenis, nėra minčių. Bet kaip gali viena... Nėra emocijų, nėra ten baimių. Bet kaip gali viena maža mintis suvartyti stiprų žmogų? Taip. Kažkas kažką pasakys, pavyzdžiui, ir pasies tą mintį, žinai, į smegenis. Tu man dabar dėsit, kai Saulių tu lokas, žinai, man aš kad, smūgis, net nereikia eiti, žinai,
į ten boksą ringą. Iš tikrųjų veikia tas mintis. Ir jeigu kažkas ruošiasi medituoti, pabiškai, žinai, tai net nereikia mokyti. Aišku, geriausiai sumokyti kažkokius seminarus, žinai. Aš tai ką daryčiau šiaip tiesiog, jeigu tiesiog šitam gyvenime norisi išlikti. Nebevartoti alkoholio, nebevartoti cigarečių, žinai. Ten kitų visokių reikalų, žinai, tai prasme, cukrum dubasinti save, kad pabėgtų to visą reikalą filmus taip toliau, nes čia yra pabėgimas nuo savęs. Aš kvėpavimo technikas pradėjau naudoti prieš daug metų. Tiesiog ramiai. Iškėpiu, įkėpiu, žinai, tiesiog ramiai, po to nėra intensyvės, tai toliau gyvenimo menas LT nuėjau, žinai. Wow. Iki šiol naudoju, buvo laikas, kai biškai netaip, nes jie metus iš įlės pasakiau savo, kad varys ir variau. Ir labai pakeitė, net mano charakterį realiai pakeitė. Aš kai avino ženklą, žinai, ten būdų, jo, tas nebūdų toks, žinai, piktas, ten ugningas, visą kitą, ten, žinai, išsigandai. Ramybė. Kartais išlenda dar tas, žinai, ramybė, žinai. Visai kitaip viskas vyksta, žinai. Ir kvėpavimo pratimai nuveda po to į tą ramybę, kai tu jau ten sėdi, žinai. Ir tiesiog stebi, pavyzdžiui, vat mes su žmona vakarą buvom kvėpavimo sesiją, žinai. Jis sako, kiekvieną kvėpavimą, aš randu tokių sprendimų, kurių šiaip galva niekad nesugalvočiau. Tiesiog kvėpuoju, kvėpuoju, kažkas pala, idėja. Wow, aš žinau, sako, ką daryti man su šito projektu. Ir man šiandien labai logiškai, paprastai viską pasakė, ką daryti su projektu. Tai ir neverta? Skirt 50 minučių. O jeigu tu sėdi nuolatiniam chaose, 15 telikų vienu metu jungti, čia, žinai, taip. Kai kurie žmonės puikiai sukas ten, žinai, stresą, aš irgi esu ta, žinau, kas tas yra, žinai. Bet reikia. Tu gali ramiai viską pasižiūrėti. Kai reikia tampi ugnim, kai reikia vėl sėdi ramu, žinai. Ir lauk, žinai. Bet čia yra emocijų valdymas. Nu, o kaip jo išmokti? Galbūt jie reikėtų to mokinti mokykloje, žinai. Reikia. Kodėl vaikai pyksta? Kodėl vieni vaikai smurtauja prieš kitus? Kodėl pravardžiuoja? Nu, kodėl pavydi? Nu, nors žiūri savo mažiukus irgi, atrodo, 4 metai su pusė, žinai, ten 2 su pusė. Jau šitie reikalai prasideda. Ten. Bet ateina žarželė, sako, tie patyčios yra blogai. O, galvoju, čia geras. Ir ką, geras. Ką darai? Aiškinėsi su auklėm? Mokos. Ne, tiesiog auklė to pasakė, kad patyčios yra blogai. Jie supranta, mes net nepamokėm. Aš galvoju, ten kažkas vyčiasi. Aplenkė mus. Aplenkė mus, supranti. Va. Klausyk, dabar aš esu padaręs virš 20 tokių podcastų. Man atrodo, galbūt tik tai vienas žmogus iki šiol vartoja alkoholį. Bet ir tai nelabai piktnaudžiauja. Visi atsisakė ir absoliučiai visi turėjo kažkokios patirties ir visi atsisakė. Kaip pats priėjai prie to sprendimo? Atsibodo. Aš jaučiu, kad žinai, realiai kas vyko, tai aš vartoju alkoholį, žinai, ten nuo nesmė, mokyklos laikų, žinai. Nu kaip ir visi, nu, tai yra kieta. Normaliai, jo, ten galvojo, laukiu su savaitėliu, nes savaitėlį gert čia yra normaliai. Taip. Nu, teisingai, priimu, čia jau normalus esi žmogus. Jeigu ten paprasominom, tai jau kažkas negerai biški, bet nu, vieną laus tai pagali išgerdavo, ne? Ir aš kaip pradėjau skaitas visas knygas, žinai, ten pozityvumas, tai vėliau kraunas, tai padėjau rūpintis, buvo, kokie mano įpročiai, ten turėjo, koks mano savybės, ten yra reikalingos, visa kita. Kažkas žiūri nebesueina, žinai, man tas alkoholis, žinai, ten galvos skausmos ir visą tai, ką aš padarau ir gal netgi durnas ten būdamas, žinai, taip. Prisidirbu. Nu, kažkas ne to, žinai. Ir aš nusprendžiau, iš tikrųjų, taip natūraliai viduje jaučiu nepasitenkinimą ir mesti. Taip. Man labai padėjo iš tiesų Aleno Karo knyga, lengvas būdas valdyti alkoholį. Aš ją perskaičiau. Visiškai 4 mėnesius nevartojau alkoholio. Čia buvo didžiausias pasiekimas mano, tada per gimtadienį vėl atsimenu paragavau. Vėl pradėjau vartoti pusę metų, žinai, ir vėl žiūriu, kad vėl tas pats daros. Vėl perskaičiau ir dabar, nežinau, kiek metų. Aš nežinau. Bet ten buvo peikiamas alkoholis toj knygoj, ar... Visiškai nematau. Ger, tu sa. Ger. Ten toks aukšto lygio neurolingvistinis programavimas, kad ta prasme, tu pats nesuvoki, ką padaros, ten taip užkoduoja, žinai. Ir aš nežinau, tikiuosi tas kodas nenulūš niekada, žinai. Nu, kai mano draugas pasakė, toks Liudas Vasiliauskas, jis sako, jeigu man priglaus pasidėti, tai pradėti, aš kažkai išgerčiau. Sako, man ne problema. Bet aš nevartoju, aš pasirinkau, kiekvieną dieną nevartoju, žinai. Galų gale kitas dalykas dar yra, nu, kai turi vaikus, žmona. Nu, po kaip jaučiasi tavo antra pusė, jeigu jinai pati, pavyzdžiui, nevartoja. Kiekviena moteris jaučiasi, supranta, kad nu, tu visiškai nesąmonė darai. Vartodamas, prisigerdamas, voliodamas, jis po to ten ant žolės, žinai, taip toliau. Negalinas padėti, pavyzdžiui, su vaikais. Aš tos pavyzdžius mačiau, žinai. Bet tu turbūt savo giminėse turėtų pavyzdžių, žinai, savo drauguose, žinai. Tikrai mirė dėl to, žinai, ir būtent dėl alkoholio, žinai. Tai yra visiškai nesąmonė šiuo atveju. Kas geria, tai jau geria. Mano darbas šiaip yra suvestuvinti, žmonės ar to alkoholį, žinai. Bet jų pasirinkimas, žinai. Aš tiesiog sakau ne. Mano buvimas vien gal šiek tiek padeda, žinai, kad žmonės tam nedaryk. Bet klausyk tose pačiose vestuvėse, nu, sakykime, iki 12, kaip ir viskas gražu, bet kaip po 12 aš visą sakau prasideda tokie X-failai, kada visi prigeria. Man faina, kad aš
0-0-3-0 dažniausiai baigiu, žinai. Nu, a, va, supratau, tu prieš visus šituos... Aš nematau tų vaizdų, žinai. Iš tikrųjų viskas, esu matęs ten gaitą vaizdelį, žinai, kad ten girtas tėvas, žinai, vos ten torto užkantą, kad turiu. Ir va, tą reik suvokti, kad šitas reikalas, alkoholis, žinai, ko, iš esmės, visi, kurie peikia, jį vieną dalyką dar nesupranta. Jeigu žmonės nežino, kas yra meditacija, kas yra emocijų valdymas, kaip atsipalaiduot be to, gali būti, kad jeigu mes tai pašalintume, būtų iš jų šakės. Išprotėtų, išsišaudytų, žudytų ir taip toliau, žinai. Nes kiti sako, žinai, užgeria, blemo kaip gerai, nuleidu visą garą, žinai. Iš esmės, jo, kaip kažkoks antidepresantas, tai yra okei, kai nesupranti kitų dalykų. Bet jeigu tu apverti visada iš kitos pusės, supranti, kad galima tiesiog pasisportuoti, galima kitą hebrą daro, kurie perka čia viską, ne. Pasportuoti, žinai. Kalų gale, nežinau, eiti išsiriekti futbolo varžybose, žinai, kašio varžybose, žinai. Va, medituoti, žinai. To nebereikia. Tarsi, man nebereikia. Tai va, taip ir mečiau aš labai prastai. Man brolis taip metė alkoholį kartu su manim, nes mes būnam tą patį hebrą, kurį lūpdavom, žinai, tą, taip toliau. Ir visą kitą mano draugas. Geras, iš tikrųjų sako, aš dabar kadais 50 gramų išgiriu, bet ten daugiau, žinai, visiškai eitis. Dar kitas draugas, visa mano atvertimoje hebra, aš tą pavyzdį parodymas jie visiškai... Bet mes. Gali pravesti paralelę tarp, sakykime, tavo draugų, kurie kartu su tavim atsisakė ir jūs pasiekė TN, ir tarp tų draugų, kurie neatsisakė ir turbūt nieko nepasiekė? Negaliu pravesti, žinau. Aš manau, kad kiti sako, jeigu tu gersi alkoholį, tipo tu nebesugebėsi normaliai mąstyti. Nes alės smegenys yra užpiltas, šiai toks Marius maksimulėtis, žinai, taip kalba dabar knygai išleido ten totali blaivybė, žinai. Jisai gal turi savo įrodymą, žinai. Aš galiu pasakyti, kai kurie žmonės ir vartoja alkoholį ir viskas ten yra normaliai ir taip toliau, žinai. Ar ne, turi šeimą, jie galvoja, kad normaliai. Klausimas visą laiką yra vidinis. Turtai irgi matas. Laimė irgi matas. Santykiai kaip tavo irgi matas. Esminis dalykas, aš galvoju, ką gali va, šitai alkoholis padaryti, žinai, iš tikrųjų gali padaryti. Tai sugadinti tavo vidinės savijautą, žinai, tai tavo būsena, žinai. Nes daugiau baimė būna, kai man draugas kartais išgeria, žinai, ten mėnesį negeria, paragavo, vėl, žinai, sako, susimušu, pristiriu, pas gaunu jis nukis, kad turtingas, normalus versininkas, žinai. Bet jam neišėina, jis vienas pradeda baziotis po miestą, ten, žinai, dažniausiai gauna į dūdą, žinai, ten gerai, kad jis tik neslaužas grįžta, žinai. Sako, aš po to bijau, sako, 3-4 dienas vaikštų, nieko negaliu daryti, nepavirsta galvoti, nieko. Tokiai baimė sėdžiu, žinai. Ir, nu, turi, jis žino, kad tai jam, ne, nu, nefaina. Ir negali kažkaip atsakyti, nu, neišeina, žinai. Nu, jo pasirinkimas. Aš manau, kad finansai ir alkoholis ir taip susijęs, žinai, nesusijęs. Jeigu visiškai dobėjasi, ten visiškai dobėjasi, aišku, tu nieko nepasiekš. Kiti ten išgerinėja ir viskas normaliai, žinai. Aš pasirinku ne. Bet čia tokia pati situacija kaip ir su rūkaliais. Visi rūkaliai puikiai, čia 100% žino, kad alkoholis bent jau ten praplėčia kraujagysles, atpalaiduoja. Mm-hmm. Bet visi rūkaliai absoliučiai žino, kad rūkimas žiauriai kenkia. Ir jie tą pajaučia, negali užlipti trečią aukštą, jaučia ten spjaudosi, kos ir taip toliau. Bet vis vien negali, ant tiek yra psichologiškai silpni žmonės. Bet, nors jų, bet jų paklausė, tu gali mest? Drąsiai, tai skau mesk. Ai, čia norėčiau mesčių, bet ne, negali netgi žmogus pats savo prisipažinti, kad jis yra psichologiškai antiek silpnas. Paskui, tegu paskaito Alino Karlo knygą, žinai, man padės, arba nedė seminarų, žinai. Bet iš kitos pusės, aš irgi kitiems sakau, tu žiūrėk, netgi tą rūkimą pozityviai. Bet jeigu kas visi žiūri, žinai, nesmerkia savo dėl to, kad rūkot. Nes... Nu taip, atsipalaiduojam. Lygiai taip pat aš kvepuoju, lėtai, tas pats kvepavimas. Tai jeigu, žinai, man labai patiko tas pasakymas, ką tu darai, mylėk tai, žinai. Jeigu ir vartoji alkoholį, mylėk tai, žinai. Geri cigaretės rūkai, mylėk tai. Nesmerksas, nes nuvarysi visišką depresuką, žinai. Taip. Suprask tai, ką tu darai, okei, neteis savęs dėl to. Jeigu tai prasideda teisimas, tu gali taip į dugną nuvaryti, bet jeigu tas teisimas išeina, žinai, į tą, kad viso, nesąmonė, tu nebegali daugiau tęsti, žinai. Priimi sprendimą, nebevartot, neberūkyti, viskas okei, žinai. Aš norėčiau, kad žmonės tikrai nerūkytų, žinai. Nes tame tolko ir nėra. Bet jeigu vėl nemoki, negali tiesiog pasikvėpti, nusiraminti, nėra tavo darbe, ten kapsulės, kur tu galėtum palisėti, kur ten tiesiog pabūti, žinai, ten daug streso. O ką žmonėm daryti? Žiūrėk, ką žmonėm daryti tie, kurie dirba uždarose patalpose, pavyzdžiui, vat kaip čia, žinai. Ir vienintelis šansas oficialiai legaliai išeiti yra parūkyti. Nes jeigu tu turi per trukėlės, nu, nerūkydamas, tipo, ką tu turi, tinginiau, žinai, ne?
Bet jeigu rūkai, tai po to leidžiu išėjus. Bet supranti, kad žmonėje technologijos ant tiek pažengė, kad rūkydavo prieš šimtus metų, bet rūkydavo ką? Tabaką paprastą. Dabar prideda tokio brūdo įvairaus, kad žmogus negalėtų be to. Tai tegul rūko, tegul gamintojai daro tas cigaretės, bet tegul daro iš kokybiško tabako, kad jisai kenktų tiek, o ne tiek, žinai. Jo, bet šitas dalykas plečiasi, sąmoningumas didėja, žinok. Atsiranda rūkyklos tos visą kitą, ta prasme. Bet kitas dalykas, kiekvienas iš mūsų gali nerūkyti, žinai. Pasakai, kiekvienam iš žiūrovų galiu pasakyti. Aš pats rūkiau, galima nerūkyti. Tos ne tikrai man draugai rūkė, jam daug kas rūkė, galima nerūkyti, žinai. Tos ne tikrai galima tai mest. Ir tai yra įmanoma viskas, nors kiek atrodo jis įsmelkia, tai būtų tavo, žinai, kūne, tai galima mest. Tai kienai pati galima sakyti, sunkiau arba labai sunkiai, žinai, arba lengviau, tai galima starkyti. Nu, va, tai galima sakyti, žinai, aišku, protas daro savo bairį, žinai. Tai aš čia pozityviai pasakau, galima sakyti, žinai, kaip pinigų sustaupo. Aišku, išleisi saldainą, dabar kažką. Va, čia ten glutaminai dar kažką medu, žinai, bet kitai bus. Ir didžioji problema, kad mes nematom, kaip kenkia viskas. Mes nematom, kaip kenkia mūsų blogas mintis šią akimirką, ne. Nors iš kur pajaučiu. Pavyzdžiui, žiūrėk, bairis. Nu, kaip veikia mūsų emocijas? Jeigu tu esi nejautrus, užsimarinavęsi dūmose, ten, aluje, nu, geras toks mėsos gabalas, marinuotas visame tame padaže, gali daug ką nejaust. Bet jeigu realiai kažkas atsitinka, ten, pavyzdžiui, paskui tau blogą žodį kažkokią, ne, ten, tu, na, žodžiu, lėvas, tavo barzda man nepatinka, pavyzdžiui, ne, arba, nu, ką tu darai viską, nesąmonė, ne, aš žinau, dabar tai priėmė tai, bet gali būti kažkur pilve, krūtiniai, ten galvoj, kažkas atsiranda, o, blin, ką tu man sakai, žinai, ne, tu gauni mintį, kažkokia emocija iššaukia ir tau fiziškai tai pasireiškia. Jeigu tu esi jautresnis žmogus, tu tai gali pajusti, žinai. Tai kuo tai baigėsi vėliau, tu užgūšini save visais tais alkoholiais ir toliau, tu nejauti to, po kurio tu kaupysi lyga. Nes tam tikros emocijos tau ten, o tu nesugebi to panaikinti, paleisti. Ir žinai, va, šitoje vietoje va, tas visas negatyvas, kuris yra, jis bandomas išleisti per visus tos, žinai, ten alkoholį, na. Jeigu jis išleidžia, gerai, bet geriausia būtų panaikintas priežastis, dėl ko tai kyla visai, žinai. Wow, pavyzdžiui, mano žmona, žinai, tik tai prisiminė ten apie ten vieną veiklą savo, žinai, ją iš karto, tu, širdį, žinai, ten, skausmą, žinai, ten po to, tu, čia, žinai, skausmą, žinai. Atrodo, ką, durna, tai taip toliau, žinai, kažkas ten vyksta, o iš tikrųjų viskas paprasta. Tiesiog ant tiek veikia emocijos, kad jis fiziškai mūsų kūną veikia, žinai. Ir aš su bet kokiu žmogum beigsiu bet kokiu žmogum, nebent jis labai užsimarinavęs gerai, galiu tą padaryti. Tiesiog pasižiūrėti, yra kažkokie įvykiai baimės, gal verslas neramina, žinai, tau, kas čia vyksta, žinai, klientų per mažai, arba ten dar kažkas vyksta, žinai. Pasižiūrim, kas ten yra, žinai, ir galim tai sutvarkyti, žinai, paskui kas vyksta, pirštai atsiveria, žinai, rankos atsiveria, pradedi nebebijot, daryti, žinai, priims sprendimus, žinai, galų gale geriau jaustis, lengviau jaustis, žinai. Wow, emocijų paleidimo technika. Klausyk, dirbant su klientais, kokia yra dažniausia baimė? Baimė nuomonės kitų, kad smerks? Jeigu tai pažiūrėjus, yra trys. Dar yra toks ketvirtas vienas, kurio gal šiandien minėsiu, žinai. Trys. Pritarimo trūkumas. Tai reiškia baimė, kad man nepritars. Nu, pavyzdžiui, nepasakysiu, kad tavo, ten, nu, fainas žiedas, ne, tai gražiai atrodė, teisingai. Va, tom trūks. Iš vidaus, iš savęs trūksta pritarimo apskritai. Net apie tai aš negalvoju blogai, bet tu sėdi galvoji. Kaip aš atrodo, žinai. Nu, pavyzdžiui, ne, toksai būna, ne, kaip viduj tiesiog pats savo nepritariu. Arba iš kitų. Saugumo trūkumas. Baimė. Tai reiškia, aš neturiu saugumo. Viduje tiesiog jaučiuosi nesaugus. Visiškai nejaučiu saugumą, ne? Ir kontrolės trūkumas. Saugumo fiziškai, ta prasme, kad apsaugotas? Visiškai nesijaučiu saugus gyvenime, jo. Daug baimių, sakiau, ten trūkumas. Saugumo trūkumas taip vadinamas, ne? Ir trečias momentas yra kontrolės trūkumas. Aš jaučiu, kad nekontroliuoju arba labai noriu kontroliuoti šitą gyvenimą. Bet kai noriu, dažniausiai neturiu kontrolės. Ten daug įtampos yra. Tai yra trys dalykai. Pritarimas, saugumas ir kontrolė. Dabar realiai man daugiausia, kai aš vat, pagaunu ant ko aš einu čia, man daugiausia trūksta nesaugumo, pritarimo trūkumo. Kažkodėl, pavyzdžiui, va kažkas ten vyksta, žinai, ten, pavyzdžiui, ten, neuždirbsi pinigų, man pritarimas, žinai. Jo, ir saugumas, pavyzdžiui, nelenda. Gal net ir kontrolė, kad ten klientai, pavyzdžiui, kažkaip neišeis, ar dar kažkas, ne, nu, tokie ir lenda. Žmonės dažniausiai bijo apskritai susimauti kitų viešos nuomonės faktas. Tų baimė yra daug, bet čia ta populiari baimė. Pirmoji yra mirties. Kai kurie sako, net antroji yra mirties baimė, o pirmoji viešo kalbėjimo, žinai. Dėl ko jis bijo viešai kalbėti? Nu, netgi va taip viešai kalbėti. Dėl to, kad... Kažkas nepritars, kažkas parašys komentarą neigiamą. O, man reikia, kai nėra neigiamų komentarų, žinai, anksčiau. Po to sako Ignas Bakėjus.
kol dar tavyje bus šitų reikalų, tol tau ir komentuos. Kai sako, tu būsi dėl švarus, žinai, sako, nebekomentuos niekas. Reiškia, pas tai nebėra tų baimį, pritarimų, trūkumo ir taip toliau. Kitas momentas, jeigu kažkas ir pakomentuos, o kas tau? Aš jūs myliu. Ne. Arba, perkome, ne? Ne, viskas sakė. Bet klausyk, supranti, kada... Kada nereaguoja tos komentarus, tai jie ir supranta, kad nu okei, papylio, šūdo ant tavęs, nesureagavo, neapsiverkė, nepradėjo toliau rašinėti, nekilo diskusijos. Nu galbūt dar kartą maksimum pakomentuosiu ir viskas. Galim pakalbėti apie baimės. Mes daug labai darėm anksčiau miestelių užduočių su moksleiviais. Eidavom ten kalbinom žmonės, ten viešos kalbas visiškai, žinai, darėm kažkada su Roku Bernatoniu ir tokiu Albinu. Trūlikose šypsinų kontrolė buvo. Apsirengėm ale kontrolieriais ir su šokoladais vaikščiom, ten buvo vietoj kontrolės šypsinų nupiešti, žinai. Visi klo, kontrolė, žinai, ten. Ir mes įvarom ten tipo dviesę, žinai, ten kameros, visą kitą, žinai. Ir jiem už šypsinas duodavom, ne pasakomų bilietėlis reikia, už šypsinas jis reikia, jūs būtumėt laimingi, žinai. Ir dalinom šokolado, žinai. Ir kažkas tokio buvo wow, žinai. Tu tokius užduočių, įsikeisti savo varžėlę, žinai, kažką ir visą kitą darydom. Tam, kad pralauž baimės. Daug sako, o kam man to reikia? Kam man reikia bla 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 bla. Sakau, va, užduotis, pavyzdžiui, mes dviesi dabar galim sumišnekėti, tik tai dviem skiemenim, bla ir ra. Bla ra bla bla ra bla bla ir taip toliau, ne? Kam to reikia? O tam, kad galėtume visiškai susimauti, kad paskui normaliai kalbėdamas, nebebijotum, žinai. Darom visokias ten nesąmonės, ten judam, keistai šokinėjam, rėkiam, žinai. Nu kam? O va tam, kad paleisim visą tą pritarimo trūkumą, žinai, tą visą baimę, žinai, kad tu gali lėvą atrodyti. Aš, pavyzdžiui, dabar jau prie užupę, žinai, va ką tik, ir galvoju, blin, aš niekad nejau. Vat ne ant tos breunos, kur yra upė, žinai, bet per vidurį ten yra tokia breuna, žinai, visi eina apačioje. Aš galvoju, o praeisiu, žinai, kad nesvarbu, kaip atrodyčiau. 33 metai, žinai, 100 kg, žinai, ko skirtumo, eis ir praeisiu, žinai. Vat, nu, kažką tokio, užkalinim žmogų, bet kokį, žinai. Eini užkalinim, bet kokią temą. Pasakyti komplimentas, nuostabiai atrodo, žinai. Tiesiog tai daryti, dovanas dovanom. Duodu, pavyzdžiui, per užduotį, nu, kartais užduotį, žinai, žmonėm, sakau, šiandien ta užduotis yra, paimi saldainį. Nesuvalgai, padaunoju kažkam žmogui, bet kokiam gatvėje ir pasakėjom komplimentą. Ir varom, žinai, va taip va. Visa ta komforto zona bendravimo bent jau, kuri mano nuomonė reikalingas man labai dalykas. Kai kuriem yra jau ten ribos bet kokia, žinai. Bet iš esu jie galima praplėti, žinai. Mes būsim daug kaip ispanai, žinai, kokie ten italai, žinai, kurie galės bendrauti tvarkingai, žinai. Nors ir yra tokių žmonių, faktas. Bet toks atėjo. Susipenkė, žinai, tikrai mokykla, tėvai, draugai pridarė savo reikalų, žinai. Bet to galim džiaugtis mes lektoriai, nes yra darbo, žinai. Ir to pačiu liūdna, žinai. Kai iš tiesų matai, kad netgi va taip klaustukas, susilenkia žmogus visiškai, nes visiškai ten tos emocijos taip lenkia, žinai, vis nebegali, jis nežino, kas yra nepasakyti, žinai. Padarėm tokį bairį, žinai. Sakau, pasakyk ne. Nes tai irgi baimė yra, ne, pasakyk ne, nes pritarimo gali negauti. Taip. Ne? Ir reikia, sakau, palikti tai paranką. Ne? Ir sakau, laikyk dabar. Ne, jis va taip laiko. Kodėl? Dabar žiūrėk, bairis. Sakau, o tu gali taip, kad negaliu. Sakau, kaip to gyvenime su nepasakymu? Negaliu pasakyti ne. Dabar čia yra bairis, yra tokia technika embodiment, aš nesu ten profas. Aš tiesiog kaip pas pabiškai praktikuoju. Sako, kad tavo kūnas, jeigu tu, pavyzdžiui, nemoki pasakyti ne, tu pastarėk, kad tam tikroje pozit, ten taip, nu yra dar tam tikras kojas, turėsi ne kūną. Tu išmoksi viduje, suprasi, kad tau integruosis, va tas ne. Nes tavo kūnas, tavo stovėsina, nu, pavyzdžiui, ne, visai kitaip jau. Viskas yra, ne, taip sėdė, vėl kitaip, ne, viskas keičiasi. Tiesiog integruoja tavo pasąmonę, sugebėjimą pasakyti, ne, jis negali. Pirmą kartą pamačiau, va taip, jis visiškai sulinkęs, va, nu, visiškai pažiūri, nu, loseris, žinai, žmogus, aš realiai jam taip yra, žinai. Kiekvienas iš mūsų turi pasakyti, kad, nu, labai nepasitikėsime. Jeigu jis, nežinau, kažkaip tą ranką, tą riešą atlenktų, pabiškai pasakyti, ne, daugam, ką išnaudoja, ar taip toliau, žinai, būtų kitaip. Mūsų kūnas veikia labai mūsų emocijas, žinai. Nu, ar daugiau gal pasitikėjimo, pastojai rankas įskėti, žinai. Taip. Atsistoja, plačiai yra kojos, plačiai rankos, minutę pastovėk, go, žinai. Tai viskas labai veikia, tai baimė yra, aš, pažiūrėjau, esu biškinė ekstrimas, žinai. Tipo, ten Karpuška sako, ką tu čia bijai, žinai, ten varojas, ten, tipo, žinai, nusibilnoja savo, žinai, ten kelius ir taip toliau, žinai. Nu, man to nereikia. Aš galvoju, ta baimė turi būti pažiūrėti, kuriai vietoj tau, nors gal irgi tai yra gerai prapratimas. Gal šok prašyti, nešok, žinai, ten šoklį, nu okei, ten galiu nušok, žinai. Bet kiekvienas turim pagal, žinai, kur mūsų baimės yra, žinai. Ko tu pats bijai? Nu, bijai kažką? O, aukščio bijau. Aukščio bijau.
Ir planuoju šią vasarą, jau susibūrėsi žmonės, kurie šoksim nuo suprašiu. Tai čia jau ir mane jau kviečia, tai mano žodžiu. Irgi? Kengūra šoksi ar paprastai? Ta prasme? Kengūra ar pats vienas? Ne, ne, nu, pirmą kartą tai kengūra, 100%. Kalbėjau su profesionalu, vienu bičiu, nu kaip, 215 šuolį. Sako, pirmą kartą rekomenduoju kengūra, nes sako, visko gali būti. Tai faktas. Nesuprasi, nepadarysi. Taip. Susuksi ten, žinai, ten. O kaip galima užsisiklinti, kada būtent, dabar, kur, nerandu. Tai žinai, vat, vieniem reikia labai didelio ekstremumo, žinai, ten nori žmonės. Aš irgi, pavyzdžiui, jau ten per žaliesę, pavyzdžiui, žinai. Nu jo, praplėtė, pfff. Žinai, taip, praėjau, ne vieną kartą. Jo, faina, žinai, iš tikrųjų praplėčia kažkiek akiratį, žinai, kad galiu. Šią žiemą šokinėjom, pavyzdžiui, į eketę, žinai. Ten su visais, ten su sveikuolės, taip toliau, žinai. Pradžiai, protas, bet čia irgi baimė buvo. Tai aišku, žiūrėk, tu šokas šalčio? Ne. Nu va, tai jau kitą žiemą šoką. Daug baimė išlenda. Nu, žiūrėk, pagal, kas atsitiks, jeigu tu šoksi į eketę, pavyzdžiui? Šalta bus, taip, nu, gerai, labai šalta. Nieko. Mirties baimė. Nu va, kad sustos širdis. Tu sustos širdis, pavyzdžiui, tup, ne, šilta buvo. Taip. Jo va, mirties baimė, šiandien saugumas, kontrolės saugumas, ne, visa kita, mirties baimė. Nu, taip. Kas dar gali atsitikti, jeigu tu, pavyzdžiui, šoksi į eketę? Ir ten pabūsi 15 sekundžių. Laukia minus 20, minus 15, tu šoki. Kas dar gali atsitikti? Nu, sušalt? Tu šalsi. Sušalt. Nu, vėl, čia mirties baimė. Nu, ten tipo prostata, na, visa kita, taip. Ne? Nu, tokie dalykai, plaučių uždegimą gausi. Taip. Ne? Ir šitą dalykį faktas, kad man ir ribojo. Ir kai aš pradėjau tą daryti, patikėk visi iš eilės, va taip, man. Tu, ten tau tas mano tėvas, tu žiūrėk čia ta. Sanuris papilsi, žinai, na. Bet aš, žinai, ar tai yra manija? Turbūt, kad taip, jeigu dar jie kalba, žinai. Nu, jie man sako, ką aš paspinduliuoju, žinai. Bet aš šokau, nesimėlis, po 13 kartų, man atrodo, žinai. Vieną kartą iš jų jūrai šokau. Dar po to, man atrodo, kartą, gal 14 kartų, žinai, šokau. 12 čia Vilniuje, žaliuose žiūriuose, žinai, ir po to jūra dar šaltų, jūrų šalta buvo totaliai, žinai, ten durelių šalta, ten išėsas taip vadinamas, tai ledas, nu, ten maudaisi kaip ten kokteiliai, žinai, smūk. Taip. Ir, wow, kiek limitų nuėjo, pasirodo yra taip paprasta, iššoki, pabūni, pareki, ten, žinai, taip toliau, ir išlipi, išsitrini savo kūną, kurio taip ten padidėja beliekiek kartų, yra šalininkų, taip čia blogai, tai na, žiūrėk, trumpalaikis stresas. Gerai. Padeda, ilgalaikis stresas, jeigu tu dirbi nemylimą darbą, nemylimą veiklą, tau versas nesisirka, santykiai blogi, žudo tave, ardo. Ten plaukai žyla ir visa kita, tavo asmenė tik kas prasideda ir taip toliau. Finansinės problemos, žudo tave po kurio laiko, žinai, jeigu tai ilgą laiką. Truputį, jeigu tu to gausi, žinai, ir susimsi, viskas bus normaliai, žinai. Tai, realiai atrodo paprastas dalykas, ar gal parašyti šokimą, žinai, nešoku, žinai. Arba ten palaipimas, kad ir kartu, ten labas parkė, kiek ten aukštai ekstrymė, žinai, pravažiavimas. Kažkodėl, žinai, va, kažką tu praveria, žinai. Tai tuo metu daug limitų nuėmė. Galvoju, jeigu aš galiu kitai maudas ir paskaičiu žmonės, ją kitai šok. Jau pats kaičiu, nu, tai kažkas yra tokio, bet dabar nesimaudu. Dabar toks jausmas, kad, nu, tipo... Nu, arba all in, arba nu, jau ką darbą. Dabar galvoju, ar čia reikia, nereikia. Bet jaučiu, kad jau palanguoju gerai sumauti, sakau, bet kokio aš, žinai. Prasme, nu gerai, gal atlaipiu, tai nežinai. Tai kiekvienas turi pagauti savo baimę, žinai, pastebėti, kas vyksta. Ir ją galima sutvarkyti. Kartais darant, o kartais viduje. Tiesiog viduje. Nu, pavyzdžiui, bijau vorų. Aš nebijau, bet pavyzdžiui, tai ką daryt, paliest geriau? Nu, gali būti ir problemos to palietimo, žinai. Labai įdomu, Žydrūnas Sadauskas pasakė. Veidos, aškas, altetas, bičias, gerbiu totaliai. Kaip sako išgyvimą, atrodo, ten buvo gyvačių baimė, tas pas kaip voras, daug, žinai. Sako, pradžiai, jis kažkaip ten, ar galėtum tiesiog užrašyti žodį gyvatė, žinai. Užrašu. Gerai, kitą dieną. Ar galėtum susirasti, tiesiog paskaityti apie gyvatės? Google. Galėčiau. Pažiūrėjau. Po to, ar galėtum susirasti vaizdelį, nu, kaip gyvatės ten atrodo, žinai. Nu, okay. Jau nebe taip malonu. Ta prasme, jo, bet tarsme, viską labai palaipsniuoja. Baigęs to, kad ta mergina puikiai po to laikė ten tą smauglį ir visą kitą, ir jau nuo problemų. Jisai visą tą darė labai palaipsniuoja, žinai. Parodė, kad nėra pavojingų, žiūri ten tą, ne, žiūri, okei. Okay. Ne, po to, ar galėtum tiesiog, kad nu, nueiti ten, kur jos yra. Nu, yra. Nu, ir pasižiūrė iš tolo tas gyvatės, žinai. Ne, o tada net ir paliesiu. Viskas palaipsniui ir ta baimė tiesiog dinka.
Kitas būdas yra iš tikrųjų vat, dirbti su savo vidumi. Man irgi galvoju apie tą svorą, žinau, dingus taip kažkaip netranko, žinau, gyvait man gatsi irgi dar šitų reikalų užtičių, žinau. Bet ką aš galiu padėti, aš pajaučiu, kad man, pavyzdžiui, rankos ant tirpsta pradeda, ne. Nu, realiai, aš pradedu apie tai galvoti, man aišku, tu, žinai, šlykšti, iš kurių realiai jaučiu šlykšti, žinai. Ką aš galiu padaryti šią akimirką, tai suprasti, nu, kas čia yra tokio, žinai. Kodėl man ta ranka tirpsta, žinai, tam, pavyzdžiui, kas čia atsiranda. Nu, gerai, mistiškai, kažkada prie tam gyvenime kandą numiriau, gal. Ne, bet jeigu nelėna ten, kas čia tokio yra, žinai. Pajaučiu tą baimę, ar galėčiau leisti išėjai? Jo. Kada? Dabar. Galėčiau leisti išėjai dar? Jo. Welcome. Leidžiu išėjai, žinai. Ką aš dabar darau? Pastebiu tą dalyką, kuris yra mano fiziškai kūne, arba tiesiog kaip šios suskaudimas, ir leidžiu jam atsilaisinti. Tiesiog, kad gal ne kiek mistiškai skambėti, net Harvardo universitete 2010 metais įrodyta, kad paleidimų technika veikia tobulai, pajunti, kas yra tavo vidinis suspaudimas, kuris paėmė apie tą gyvatę, žinai. Tiesiog leidai šitą savo sunkumą, žinai, tuo metu jau tai dink, žinai. Faktas, kad jo šitoka, žinai. Dors mes ir kas gali, užmušti jo gali, žinai, užmušti, ir Lietuvoje dar normaliai, suprantu. Bet žmonės šlikštesni, dažniau žudo, blogiau daro. Sutinku, jo, čia taip, 100%. Kodėl žmonės bijo mirties? Instinktas? Aš turiu kelis draugus, kurie kalba, kad jie nebijo mirties. Jie taip kalba. Kaip iš tikrųjų, kaip būtų ta akimirka, aš nežinau. Aš vieną akimirką nebijau to, kitą akimirką labai nenoriu. Nu, jeigu taip realiai ateitavo, atsakytavo, viskas, Sauliau, podcastą liko 5 minutės, po to laiko mes tą nukalam, žinai. Faktas, kad iškiltų, žinai. Kodėl mes tą bijom? Aš galvoju, ką mes galim padaryti čia, nu, būdami čia. Na, galvoju, jeigu surasi Dievą, žinai, nu, kokias jau būtų savyje, ta ramybė, kada būtų santykis su visą tai, tai toliau, nu, visą tai taps daug ramiau, žinai. Visai kitoks požiūris į viską, žinai. Mes turim per daug prisirišimų prie savo artimųjų, prie savo gyvenimo, prie sėkmės, karjeros, žinai. Tai yra taip laikina, žinai. Tai yra visa ta iliuzija, kurią mes galvom, kad čia yra sėkmė, žinai, ten verslas, žinai, kad čia įdomu kažkam, ką mes žiūrim, žinai. Tai yra tokia iliuzija, tai žaidimas teatras, žinai. Ir mes žaidžiam teatrą. Ir tas teatras bet kada gali baigti, žinai. Bet tu nebeišpirko savo, sorry, žinai. Išjungia, mus bet kada gali išjungti. Gali bet kada į komą, ta prasme, nuvesti, žinai. Gal mes dar pašnekėjom ir dar kažkas gali esi, žinai. Suskaudo kažkos traumos, pysti, nebėra, žinai. Tavo širdis sustoja, žinai, 30 metų būna, žinai. Tai mes galvojam dabar, kad esame, žinai, teisingai. Dabar tu kalbi dėl to, skiri man savo laiko, žinai, čia. Nes tu galvoji, kad tu dar daug kartų galėsi sušnekėti, 20 žinių pašnekinti, žinai. Tu galvoji, kad dar gyvensi 50 metų, gal 80, žinai. Ir būsi toks sveikas ir fainas. Mes jaučiamės, kad esame, žinai, teisingai. Aš amžinas, tu amžinas. Mes galvojam, kad mes visi susitiksim, žinai. Mes visi pamatysim, kad mes labai daug turim laiko, žinai. Ir fainas tas jausmas. Ir dėl to mes realiai nebijom iš esmės mirti. Nes mes jaučiamės amžini. Nes jeigu mes bijotume mirti, mes darytume viską dabar. Realizuotume su savo norus. Visas savo baimės veiktume, žinai. Padarytume viską, ką atidėliojame, žinai. Seniausiai pasakytume visą tiesą žmonėms, kurie galvojame, žinai. Bet jeigu pasakytų, kad liko diena, pavyzdžiui. Taip. Nes, o dabar mes galvojame amžini. Tai mes galim dar pabijoti, mes galim dar būti maži, mes galim dar būti lėvi, mes galim gyventi tam pribojimas didžiausiais, žinai. Nes mes galvojame amžini. Bet mes ir esame amžini. Mes sugrįžtam. Taip. Bet kitų pavidalų. High level. Nu. Ta, kad tu kalbėt, tai aš manau, suvokimas aukščiausiai lygmenį, žinai. Bet iš tos pusės aš galvoju, aš labai nenoriu mirti, žinai. Nes čia labai faina gyventi, žinai. Daug turi prisirišimo, žinai. Čia yra malonu, žinai. Net ir tai, kad skauda, žinai, kažkas ten galvoje vyksta rūka, žinai. Labai būna faina vėl išeiti ramybė, žinai, ir tai džiaugsmas, žinai. Ir čia yra faina gyventi. Čia yra figena, žinai. Esi... Tikiuosi, kad leis man gyventi, žinai. Esi kažko netekęs, ten sakykime, per artimiausius kokius 5 arba 10 metų? Žmonių? Ačiū Dievui, labai viskas harmoningai, žinai, tik tai žmonės, kurie vyresni, žinai, labai harmoningai, žinai. Bet buvai nuliūdęs? Aš manau, kad, žinai, aš manau, kad... Buvo, jo, vis tiek prisireišimai kažkokių, žinai. Bet ne taip, žinai, kai senelis miršta, tai ne taip, žinai. Ar mačiutė, tai nebe taip, žinai. Bet, kaip, pavyzdžiui, nu, atjungtų kažką iš artimųjų, labai, ten, ten vaikas, na, pavyzdžiui, žinai, kas, na, dar kažką, tai, žinai. Nu, jau visai būtų kitaip. Bet čia kaip tu pats suvoksi? Kodėl mes galvojam, kad bus blogai? O daugelis galvoja, kad mirė. Kodėl tu galvoji, kad blogai? Gal kaip tik čia yra kankynės, o tenais yra wow. Tenais yra nušvietėjimas. Žinai, čia, kai pradėjom kalbėti su Hebra, žinai, kurie nuo to daug domėsi kalba, žinai, sako, iliuzija
kad kai baigsis šitas pasaulis ir visiems, kurie nori nusižudyti, tai yra iliuzija, kad ten kažkas bus geriau. Nu čia 50-50. Niekas nežino. Niekas nežino. Jeigu tai pažiūrėjus, ten visus ten tuos septuliuosius reikalus, planetas, pomirtinius pasaulius, gali būti, kad pristirps ir daugiau, dar blogiau ir vėl reikės kentėti. Gali būti, kad šis vis yra nesibaigdinis ratas, žinai. Mes nežinom. Dėl to mes žmonės ir bijo tos mirties, žinai, ir nežino, kas bus. Nu. Ir aš nežinau, kas bus. Aš galiu turėti tokį vėl rožinius sakinius, iliuziją, taip pat gimsim, taip, jeigu aš esu katalikas, taip ten bus paskutinioja ten diena, ir kada iš ten to, kaip ten, iš pragaro ten skaityklos nueisiu, ten taip, žinai, dangų, žinai, kur ten mums parodė, žinai, bet kaip ir iš tikrųjų mes nežino. Niekas nežino, žinai. Realiai turbūt patyrimą tą turėjo jo, žinai. Aš esu visą tą, aš esu viską, žinai. O gal tai iliuzija? Gal net tos knygos prašė šventrašį, gal tai iliuzija? Bet čia tavo pasaulyje žiūrė, dabar neįsivizduok. Tu dabar du vienodi žmonės, du vienodi sauliai. Taip. Vienas galvoja, koks yra geras iš tikrųjų gyvenimas. Aš galiu daryti, ką noriu, taip. Galiu sutikti, ką noriu, galiu sukurti šeimą, su kuo noriu ir taip, taip toliau. Kitas sako, ne, palauk, tu turi dirbti, tu turi atsikelti kiekvieną dieną, tu turi kažką daryti, tu turi mokėti mokesčius, tu turi kentėti šaltį Lietuvoj. Nu ir tą reikia. Pasaulyje žiūrė, skiriasi. Vienas gyvena pasirinkęs gyventi teigiamą pasaulį, kitas mato tik tai blogį. Tai galbūt kitam pasaulyje, kitoje gyvybėje, kur mes kitur būsim, vėlgi galbūt reikės tik pasirinkti. Ar čia yra gerai? Galbūt nes tiesiog mes iš viršaus žiūrėsim visus. Ne. Kiti pasakys, liūdna, tą patį per tą patį darom amžinybę. Kiti sakys, bet nieko daryti nereikia. Stebė. Tai faina. Bet močiutė, kai mirė, žinai. Prieš mirtį aš klausiau, žinai. Sakau, per kiek laiko praėjo tavo gyvenimas? Negana, 92 metus. Kaip sapnas. Sapnas trunka tiek. Iš visatos požiūrio, pažiūrėjus, tavo ir mano gyvenimas, jeigu tai būtų 90 metų, būtų labai lengvas mirktelimas. Mirktelė kažkas ir užges. Ir tik tiek verta visą šis reikalas. Iš kitos pusės mes esam žmonės, žinai, ir kokia rimta problema, lemba. Vat stalas negražu, žinai. Eik, problema. Batai seni. Reikia man susirast būtinai batus gerų, žinai, naujus, ne? Kažkai neiškeliavau kelionę. Didelė problema, reikia pinigų uždirbti, ne? Ko, nu, tarsi ne, ant tiek čia tampa tikra viskas. Pasižiūrėk, tarsi ne, žvaigždė, žinai. Iš kovo, vedu mokymus vienas bičias, žinai. Tikrai atrodo paprastai, netgi prastai, nesušukavęs nieko ten toksai. Nu, prastai, netgi biškai gal smirda, žinai. Ir jis rašo, žinai, kas tau teikia, žinai, džiaugsmą, žinai. Buvimas su šeima, žinai. Ten su vaiku. Žiūrėjimas į žvaigždę, žinai. Wow. Prasme, žiūrėjimas žvaigždės. Kada paskutinį kartą žiūrėjai žvaigždės? 15 minučių. Tiesiog būni žvaigždėse, nu tarsi net lauke ir žiūri tai, žinai, kada supranti, vat, iš tos perspektyvos, prie kai ten yra šviesmečiai, prasme, ką, kažkas kažkam iššovė, kažkas įvyko, žinai, čia krizė, ką, pažiūrėk iš ten, tavo gyvenimas tiek ir verta, žinai. Tarsi, nu, realiai iš tos pusės, iš pozityvios pusės, tik verta, žinai. Visiškas teatras, žinai. Ir tą teatrą, vat, gali kokiu nori vaidmenį paimti, žinai. Gali būti nelaisvas, kaip sakai, žinai, o gali turėti viską. Gali dirbti neminimą veiklą, gali dirbti minimą veiklą. Gali būti verslininkas, gali nebūti verslininkas, žinai. Gali būti laimingas, gali būti nelaimingas, žinai. Gali turėti santykius, gali neturėti santykius, žinai. Gali susitvarkyti savo vidų, gali kentėti nuolatos. Ir nereikia pragaro ant pamirties, žinai, dabar yra pragaro. Welcome to hell. Va, hell, visur. Eini pilnama, tai nelaimė, žinai. Ir šiek tiek džiaugsmas, žinai. Nu, vat, tame ir bairė, žinai, pats pasirink, kaip čia jausi, žinai. Ir aš tau labai norėčiau, kad atsirastų, galbūt tokia yra technologija, bet galbūt jinai atsiras visiems žmonėms prieinama, kad tu galėtum bent jau, nu sakykim, ten valandą tai būtų mažai, bent jau dienai galėtum tiesiog pabuvoti kito žmogaus galvoj ir tiesiog pastebėti, kaip jisai mato gyvenimą ir kaip galima matyti ir taip toliau. Kad paprasti žmonės pamatytų, sakykim, aš pavyzdžiui pamatyčiau, kaip gyvenimą mato prastai arba labai mažai uždirbantis arba smurte gyvenantis žmogus. Pabandyk. Ir galėčiau pasižiūrėti, kaip gyvena, pavyzdžiui, Tony Robbins. Ne, nežavisi manęs. Nušvytės? Žmogus, jo, kuris nušvytės, kuris daro daug labai gero. Arba tas pats galbūt koks nors milijonierius, pas jį yra savos problemos, bet jisai kitaip žvelgia, kad visi galėtų pamatyti, kaip galima žiūrėti viską. Aplinkinės, pikinius, žmonės, gamtą ir taip toliau. Aš dėl to ir klausiu savęs, ar mes tuoms žmonės ir ilgai, žinai, sakau, ką tie žmonės, kurie yra top žvaigždės pasaulyje, žinai, nu, atrodo, jau viską pasiekė, žinai,
kas yra jo viduje. Sakau, va, su draugu šiandien kalbėjau. Sakau, sako, to bičio atlyginimas, ne man draugo, su kuriuo jis bendravo, yra 300 tūkstančių eurų mėnesį. Kiekvienais metais gauna 4-5 milijonus eurų premijos. Sakau, ką jis tokio turi, kad jis ant atmoka? Ką jis tokio turi? Už pasisekę, pažintis, dar kažką, jis sako, vyriška energija. Nu, galinkiai. Velykiniai kiaušai, žinai. Jis tiesiog turi tai. Ir jo standartai visa kita yra, nu, tiesiog tokie. Dabar kaip tai daryti, kaip užkelti visą tą, žinai, tebūnė vyriškumą, moterį, moteriškumą, žinai. Daug šitų teorijų yra, žinai. Aš galvoju, pagrindinis dalykas atvarkyti su savimi. Pasižiūrėt, kokia NBA, kažkai vyksta. Eit per valią, žinai, va, kas man irgi nepatinka ta valia. Nu, valia, nu, valia, blin, kaip nemalonu, ne? Nemalonu. Dabar, nu, labai nemalonu, žinai, bet eit per tą visą reikalą atvarkyti, žinai, challenge'ų savo sikel, žinai. Bet tiesiog daryti, žinai. O kiti, aišku, atrodo, tu gimė ir Big Boss, žinai, ir filmukas buvo. Ponas kūdikis bosas, ar kaip, ne, ponas kūdikis. Iš karto, jau bosas, ne? Bet klausimas, kaip tapti savo gyvenimo bosu, žinai, va, kad tau toks pinigus, kad... Kai atsimnu, žinai, išėjo, bičias iš Hollywoodinės vienos kompanijos, išmoka, beveik 200 milijonų dolerių. 200 milijonų dolerių išmoka. Už ką? Ką jis tokio turi, kad su juo atsiskaityti yra taip normaliai? Ta prasme, čia yra normali išmoka tavo išeitinė kompensacija už tai, kad tu išėjai. O ką turi tokio futbolininkai pasaulyje pasto? Krepšininkai? Nu, gerai, ten yra reklama irgi vaizdas, bet ką tokio turi, žinai? Kas ten tokio yra, žinai? Nes tikrai talentą žaisti. Talentą žaisti. Ir čia yra wow, žinai, iš tikrųjų. Neatsakiau šitą atsakymą. Supranti, Sauliau, jeigu kiekvienas žmogus suprastų arba bent jau kartą gyvenime pajaustų didžiausią narkotiką, kuris yra mūsų pasaulyje, tai yra pergalė. Kaip jisai suprastų, kad, pavyzdžiui, dabar žiauriai to nenori padaryti. Visiškai nenori, pavyzdžiui, daryti, išlaikyti egzaminą, ruoštis, arba ten padaryti kokį nors verslo planą, kad tai kurčiau, žinai, ir uždirbčiau savo idėjos, bet kad jisai pajaustų, ką jisai kad jisai žinotų, ką jisai pajaus, kada tai įvykdys, tai jam net nekiltų minčių. Taip, dabar žiauriai sunku, vemalas, fu, bet koks narkotikas tai yra, kokie endorfinai. Pergalė. Jo, pergalė. Nu, geriausias žiūrėk, narkotikas. Kiek aš ir tu, ir kiek mūsų žiūrovai, kelia savo tokių iššūkių. Ta prasme, vat realiai, kad sunku, žinai. Vat iš tikrųjų sunku, taip, vat tokia turi tikslą ir idėja, kad tau, nu, blin, yra sunku padaryti. Ne? Taip. Vat čia vat klausimas geras. Bet yra ir smulkios pergalės, kurios žiauriai maitina kiekvieną faktas. Dieną. Faktas. Dabar žiūrėk, vat, pasidarinsiu vat labai fainą dalyką, ne? Mes galvojai pabaigai, biškį. Jo, biškį pabaigai. Tai aš susirašiau savo prieš 2 dienas, man atrodo. Kaip turėtų atrodyti mano diena? Ką aš turėčiau padaryti, kad čia mano dabar šios dienos suvokimų gal tai taps po metų, nes visai po 3 mėnesių, ne? Ką turėčiau daryti, kad mano diena taptų kokybiškesnė ir aš taip pabiški gal ir greičiau, žinai, tiesiog kelčiu savo, nu, su gyvenimo kokybę. Pirmas dalykas, atsikeliu anksti, čia mano, ne? Atsikeliu anksti. Pasportuoju. Išeinu lauką, kad neužmigčiau, nes būna sofa taip traukia, kad ojojoj, pamedituoju. Ypač jeigu lietinga. Nesvarbu, sako, lietus, lyja, sninga, eini. Ne, tai reiškia, žiūrėk, kažkokia tavo rytinė praktika. Ar tai būtų pabėgiojimas ir pasivaikščiojimas, žinai, ir kad 5 atsispaudimai, žinai, kažkas turi būti padaryta. Būtų labai gerai, jeigu aš kiekvieną dieną savęs paklausčiau, kokia yra mano dienos intencija. Koks mano dienos tikslas. Jeigu aš klausiu dabar apie tikslą, aš turiu 2 dalykus. Viduje, kaip nori jaustis, ką aš noriu šiandien su savo gyvenimo daryti viduje ir ką noriu praktiškai materialiai padaryti. Pavyzdžiui, gal šiandien leidžiu savo pritraukti nuostabų klientą. Arba šiandien leidžiu savo, kad pas mane ateitų į mano nuostabią parduotuvę, žinai, 500% tokių žmonių. Arba internetu nupirktų daug daugiau, žinai. Viskas, ne? Leidžiu ateiti nuostabiam idėjom, tai čia būtų asvedinis, ne? O praktiškai parduotin, pavyzdžiui, leidžiu savo. Gal kažkokį darbą turėti tokį, žinai, rimtą. Tai irgi linsaiti, va, čia mano materialus darbas, ne? Kitas dalykas, ką aš savo tokį gerą išsikėliau, įdomaus labai. Koks mano dienos galėtų būti toks iššūkis. Ne, toks kažkoks challenge savo. Minimalus, kaip sakė, didesnis. Nu, kažkai komforto zoną praplės. Koks mano dienos iššūkis. Koks mano svarbiausias dienos darbas? Vienas. Vienas svarbiausias darbas. Vieną turiu padaryti ir dabar, kad pajudinčiau dar tą traukinį, žinai, kad iš šitą jau padaryčiau per dieną. Daug dirbti nereikia. Padaryk vieną gerą, stiprų darbą, žinai. Nu, ta prasme, va čia reikia tą suvokti, kad tu turi kažką tokio
tą, ko tu gal nedarai, pajudinti, ne, va, nu, dabar asme, va, gal kažkur apsileidęs, kažkas nenori pajudyt, va, į tą pusę, ne. Visos dienos metu, jeigu tik gali prisiminti dėkingumas. Visą dieną aš tiesiog dėkui, dėkui, ačiū, ačiū. Paskambinu klientai, šiandien nerealiai, nu, tarsi nerealiai, tikrai ačiū, ačiū visiems, žinai, klientam, tarsi skambinu, belė kiek ir iš karto pinigai ateina visą kitą, žinai. Ačiū, ačiū, dėkuoju už kiekvieną klientą, žinai. Už visus žmonės, tarsi. Ačiū, kad jie tarsi, kad ačiū, ačiū, dėkuoju maksimaliai, žinai. Nu, tai savo, ką tai reiškia, žinai, aš dėkuoju už kiekvieną akimirką, žinai. Šiandien esu gyvas, einu, man skauda, jo, ačiū, ačiū, žinai. Ir pačiam vakare, kai jau einu miegot, vėl padėkoju už viską, kas šiandien vyko ir užrašau savo sėkmės. Kaip sakai, mini challenge'as, kuris įvyko, šiandien jaučiausi fainai, pasiekimas, pasakė mano komplimentą, pasiekimas, su tavim bendravau šiandien, pasiekimas, buvau su šeima, taip, tai nuostabus pasiekimas, žinai, susitikau ten su klientais, pasiekimas, padariau darbus, kuriuos atidėliau gal savaitę, ką šiandien ir padariau realiai, išbraukė, pasiekimas, jo, tvarsme, tai yra mano pasiekimas, žinai, gal suvalgo daugiau sveikesnį maistą, žinai, pasiekimas, vakar padariau 31 spaudimo nesustodamas, man tai pasiekimas, žinai. Darsinė, nu, pasiekimas, žinai, užbėgau į piliakinį pasiekimas, vos neapsivėmiu, žinai, po to, nu, realiai vos neapsivėmiu, žinai, jo, tai pasiekimas, žinai. Įdomiausia pasiekimas, pavyzdžiui, vakar, žinai, jaučiu, kad, nu, reikia nusimauti kelnes, nu, gerai skamba, ne, aš jaučiu, kad terpė gali būti, nusimaunu kelnes, žinai, po miško, retenės pasibuvom, anksti, žinai, sveikinu bakėjim, daro po erkeblį, būčiau palaukęs, būtų nesisirgu, žinai, intuicija gerai dirba, bet kai sakai, va, kai alkoholio nebėra, kai nebėra ten tų visokių reikalų, intuicija sako, va. Prasme, tai va, aš savo tokį savo sudėliau, žinai, nors, kiek daug, kada dirb? Jeigu neturi laiko 15 minučių pamedituoti, medituok 2 valandas. Atsirast. Ir va, štai va, tai yra magija, žinai. Kai aš atsakiau savo į klausimą, koks mano didysis gyvenimo tikslas, kokia mano gyvenimo misija, savo vertybės įsiaiškinau, supratau, kokio gyvenimo būdo aš noriu, visi tai tampa, wow, žinai, taip prasme. Tai kiekvienam aš labai linkiu, va, paklausau, klausimą, koks mano didysis gyvenimo tikslas, kaip mano prasmė šitam gyvenime, žinai, ko aš siekiu, žinai. Ir toliau visos tos praktikos, ką aš čia darau, gali niekas nedaryti, žinai. Tai yra mano pasirinkimas, kiti dar kitų dalykų prigalvoja, žinai. Kiti maratonas bėgioja, ir kvėpavimo technikai dar kam, sako, aš ten taip, sako, išsikvėpuoju, bėgdamas kiam kilu, žinai. Dabar asme, jaučiu, kad irgi iš tų reikalų reikia tam dalykui, žinai, kad ten viską ten apipilinti, žinai, taip toliau, kad ten nesusidurėtų nieko, žinai, ten samarėtų toliau. Tai jų pasirinkimas, tavo pasirinkimas, kokias tu praktikas darai kiekvieną dieną, arba norėtum daryti. Jeigu tai paimi dieną, turi darbą, nesiskaito, ok? Nu, važiavimas darbą, nesiskaito. Sąmoningai, kad taptum fainesnis žmogus savo ir dirbi samą savo. Ką, nu, podcastą darai, jo, būtų praktika. Na tai, jeigu pasakyčiau, kad kažką norėčiau, tai reiškia, sumeluočiau. Nes jeigu norėčiau, daryčiau. Pas mane tokie, žinai, mąstysime. Ar yra kažkas, kas to padeda? Tap pozityvesniu, fainesniu. Man šiuo momentu man labai patinka tai, ką aš darau, ta prasme, kad aš dalinuosi kažko. Vis kažką. Video. Per video, ne? Kažkoks postas, nuotrauka, kažkur komentaras, kažkur atrašytos. Tame prasme. Jo. Ne prasme, bet... Realizacija. Realizacija, kažką gero atiduoti, ot, gerai pavyzdžiui. Pirmadienį, žinai, surinkom, keli žmonės atėjo, rinkom nereikalingus drabužius, patys daug turim, žinai. Ryt po ryt, žinai, buvo bagažinė, bet namie liko moteriško drabužių visokių. Tai sekmadienį vešim, jeigu ką, turėkom minėti. Tai ot, gera, žinai, padarysiu, man bus gera, žinai. Bet vėlgi sakau, kada tą pasiekytų, vidu, aš to galbūt niekam nepasakau, neparodo, bet vidu galvoju, belemba, aš gražuolis, maladėc, aš padariau. Paglošiu. Geras, taip. Rytoj reikia tas padaryti. Taip. Labai pritarimą. Ja. Ir vėl galvoju, blemba, gražuolis. Ja. Ką rytoj tokio padarys? Tu se pagiri. Vienas iš būdų ta pozityvesnių fainesnių, girt save tiesiog. Bet mes, ką darydam kokią praktiką, nesuvokimą keistas dalykas. Jautiesi, kad nėra laimės tavo gyvenime, ne? Aš esu laimingas, aš esu laimingas, aš esu laiminga. Aš esu laimingas, aš esu laimingas. Ir rašai, A4 lapą. Ir kiekvieną dieną, tol kol pradėsi jaustis taip, kad esi laimingas. Aš nesišypsu, aš šypsus, mano šypsu nedidelė, aš spindžiu, tiesiog spinduliuoju laimę, žinai, ir tą rašai. Jau tik, kad darbą neturi nemylimą, aš turiu mylimą veiklą. Ir varai, programuoju savo protą, gali tai savo kartuoti, bet ne taip stipru, rašai, tuo metu koncentracija būtų didesnė. Tiesiog reikia išbandyti tą dalyką. Čia kaip su tikslai, sako, užrašyk. Aš leidžiu savo būti laimingo. Bet dažniausiai taip mažai reikia. Nu, iš vis, o tiek reikia. Taip atrodo, bet kiek kelia kartais būna. Aš kaip pavyzdžiui, kai kuriems žmonėms, žinai, tai baltai pavyzdžiui, žinai, kurie būna taip pamatė tą užrašą, žinai,
svajo kurk mylėk. Viskas aišku. Prasmė gyvenimo atėjo, jam viskas atėjo. Kartais reikia, va, nu, skaitai, eini seminarus, varai seminarus, ten praktikuoji, va, kaip aš kiek išpinėjau visų dalykų, nepraktikuoji. Ir atrodo pabiški, taip, lėtai viskas, žinai. O kitam, va, taip, tuk, jisai sėdi prie staklių, žinai, darbe. Viskas suvokia. Visa prasmė, visas tikslas, visas gyvenimas, žinai. Pum, ne? Bet aš kitaip sakau, aš sakau savo klientams, draugams, kas rašo ten, žinai, įvairiais klausimais, nemylimas darbas, sakau, tu pagalvok, pavyzdžiui, okei, dabar yra nemylimas darbas, bet pagalvok apie smulkmeną, kuri tave privers nusišypsoti, pavyzdžiui, nu sakau, pavyzdžiui, okei, dabar sėdi darbe ir galvoju, bet vakare mano mėgiama komanda žais futbolą, aš žiūrėsiu, visu. Tiesos yra, ir merginame, kuri va, mane tikrai įkvėpė, žinai, va, iš tiesiog paprastų pavyzdžių lietuviškų, žinai. Jinai turi vieną tokį projektą, žinai, nereklamuosime dabar, taip ne. Ir jinai jau kurį laiką gyveno Ispanijoje. Valdo iš Ispanijos visą reikalą, čia yra biznis, ne. Nu, kaip tu čia būtų, bet tai Ispanija yra, žinai. Dabar nusprendė Kretą išvažiuoti. Ir bėgioja Kretai. Ir tas nemeta nuotraukos, sakas, wow, žinai, laisvė, taip toliau. Faktas, aš žinau, kokia jis vidinė būsina iš tikrųjų yra, kas ten iš tikrųjų vyksta, nekrenos problemų, kas ten ir taip toliau. Bet, ką transliuoju, wow. Ir sakau, žinai, sakau, man tavo gyvenimo stilius būdas žavi, žinai. Jis sako, arba susitaikai ir pamilsi tai, ką dabar darai, tą nemylimą veiklą, kas yra tikrai sunkus dalykas, arba keiti. Arba tai, ką darai, va, ką tu sakai, pamilsi, randi ten džiaugsmą kažkokį, arba priimi sprendimus ir keiti. Taip. That's it. Kad ir kaip sunku atrodytų, žinai. Ir labai faina, kai iš tikrųjų tu priimi sprendimus ir esminis momentas, ką suvokti. Pirmas dalykas, ko aš noriu, tiesiog va, bičias tikrai puikiai, aš tiesiog, kuris įkipinėja irgi puikiai spenda. Ko aš noriu, ir sprendimas. Ir niekad nežinos, ar tai bus teisingas sprendimas, bet sprendimas darimas, žinai. Gal nuskausins tave labai, žinai, ta vieta. Gal ne. Netgi atrodo, kai atrodo beveik ruošiam klotas kelias, žinai, bet tai dar gali pagalvoti. O jeigu aš ten paliksiu darbą, o kas čia atsitik, žinai? Ne? Tai mes šiek tiek dar kalbėsim apie veiklas, žinai, ten ir darysim seminarus, manau, rudenį. Dabar leisim savo palisėti, žinai, hebrai tiesiog irgi ilsim, žinai, neforsuojam. Ne? Nes realiai toje vietoje pas mus, kaip džiugiuosi, kad elektroje sekas, pas mus ten pinigų nėra, žinai. Ta prasme, mes ten darom realiai, nu, labdara, žinai. Mhm. Kokių drabužių duodi, tai, nu, pataip. Ten tie keli eurai, nu, nesiskaita, aš kaip sakau, žinai. Mes darom tai tiesiog iš širdies, žinai. Tai mes leidžiam savo ir palisėti, neforsuojam, žinai. Nedarom šitą biznes šią akimirką. Mes turim kitų veiklų, žinai, savo hebra, bet, nu, leisim, duosim, žinai. Dabar atras save projektą, ten va, tikrai daug energijos atiduoda, žinai. Nereikia man jau trūkų seminarų. Nu, tai iš vienos pusės tai yra kūryba, negalima save forsuoti, kuriant kažką, neįmanoma. Neštampuojam tokį pačių tai. Seminarą, žinai, tą pačią per tą patį negali kalbėti, žinai. Kiti žmonės, kitas emocijas, pats kitoksis, žinai. Wow, žinai, tars ne tai, ką darom, jau čia eisim rudinį, o gal net vasarą, žinai, nu, energija, žinai. Tvarkomės patys. Klausyk, šiek tiek spaudžia tave laikas, ačiū, jo. Kad atvykai. Jo. Nežinau net, ko to palikėti, linkiu tau. Turbūt, kad liktum sąmoningu, žinai, ir būtum laimingu, patenkintas viskuo. Jeigu kažko, kad būtum nepatenkintas, kad ir kaip ir pasakai, reikia keisti, visada yra pasirinkimas, reikia tiesiog keisti ir viskas. Aš tau, žinai, kaip palinkės. Daryk tai, ką darai, tol, kol jau tai tame drive, žinai. Kažkada gal baigsis tas laikas. Taip, faktas, aš žinau. Jauti drive darai ir visiems žmonėms, kurie čia buvo. Jauti drive darai, nejauti drive, pagalvo, kas čia vyksta, gali tai daryti, daryk. Jauti, kad ten nebėra drive, nebedaryk, žinai. Nevesk reikia save. Mūsų tokia kalba, žinai, visada tokia, žinai, bet jeigu bus noras, galėsim dar pašnekėti. Labai fainas tai. Na, štai. Ačiū. Thank you very much.